Sveiki, aš žinau, kad tu greičiausiai jau ne pirmą kartą žiūri mūsų laidą. Ir galvoju, kodėl vis dar nesi užsiprenumeravęs mūsų kanalą. Mūsų komandai tai yra svarbu, tai kaip kokiam atlikėjui, kai jūs nusiperkat bilietą ir einat į koncertą, lygiai taip pat mums tai yra svarbu matyti, kad mūsų žiūrovų skaičius auga ir kad tas mažas įsipareigojimas ir parodymas mums, kad mes darome kažką teisingai, mums yra svarbus. Todėl dar prieš laidą užsiprenumeruok mūsų kanalą. Na, o aš nekantrauju jums parodyti tris naujas istorijas ir prisipažinsiu, kad kartais, kai man tikrai įdomu yra, man labai sunku yra nenugrimsti į detales. Šioje laidoje man tai nelabai pavyko. Žiūrim laidą. Mes užsiimam investicinę bankininkystę, jeigu dar siauriau, turbūt tas įmonių įsigijimai ir pardavimai. Prisidedam prie naujų statybų labai dažnai. Aha. Tiesiog, kad pastatyti naują, reikia nugriauti seną. Kokius portalus jūs valdote šiandien? Arodis LT, Autoplius LT, Skelbia LT, Savo bankas LT, Paslaugos LT ir Kainos LT. Kadangi pinigų neturėjom, tai su savo paskutiniu akcininku mes kartu savo bendrovę apvogėm ir akcijas įsipirkom. Ar galima brangiai parduoti nuostolingai veikiantį verslą? Absoliučiai. Vintedas mūsų žymusis. Už lietuvišką verslą šiandien akcijų biržoje įvertinimas yra 1,3 milijono. Milijardo. Apie kokį sandorį svajoji? Nugriauti Žirmūnus ir pastatyti juos iš naujo. Pasiūlė kainą, sutikai, pasiėmei, pardavėjai, tik turbūt ir paskui visą likusį gyvenimą neramiai miegi, galvodamas, kad galėjai gal daugiau. Čia aš kontroliuoju laiką. Taip bus interviu tik, kiek aš norėjus nudėkti. Įsivaizduokite, kad šita eurų krūvelė yra jūsų praeitų metų pajamos. Jeigu jūs esat standartiniam versle, gamybiniam, prekybiniam, tai tikėtina, kad iš visų pajamų pelno jūs uždirbate maždaug tiek. Jeigu jūs esat paslaugų sektoriuje, tikėtina, kad pelno jūs uždirbate turbūt tiek. Jeigu jūs esate rinkos monopolistas, tikėtina, kad pelno jūs uždirbate, galbūt, matė. O kokiu verslu jūs turite užsiimti, kad pelno iš pajamų pas jūs būtų, matė. Ir šiandien mes parodysim jums būtent tokią kompaniją. Per praėjusius finansinius metus jų pajamos buvo apie 28 milijonus eurų. Šiandien šita kompanija yra verta apie 1,3 milijardo eurų. Pasižiūrėkite. Gerbiamieji, mes pakalbame su Simonu ir galvoju, Simonai, ar yra klausimų arba atsakymų, kurių šiandien mes į eterį negalim pasakyti, nes jūs esate kotiruojama bendrovė? Na, negalima sakyti to, ko mes viešai neiškomunikavom visiems savo akcininkams, visai rinkai reiškia. Aha. Tai galite klausti viską praktiškai, visko, kas yra susijęs su mūsų praeitimi ir praeitais finansiniais metais, kurie yra audituoti, pateikti visiems ir visi tam prie tos informacijos prieina. Aš neklystu, ne, kad praėjusiu finansiniu metu jūsų pajamos buvo apie 28 milijonus eurų. Čia reikėtų vėlgi atskirti du dalykus. Tai yra mūsų Baltic Classifieds grupė yra visa grupė, kuri jungia tiek versus Lietuvoje, tiek Estijoje, tiek Latvijoje. Mhm. Ir atskirai galbūt mes kalbame apie Lietuvos verslą. Tai reikėtų apsispręsti apie ką. Nes jeigu mes žiūrime į visos grupės pajamas, tai būtų didesnis, tai būtų 42 milijonai praeitų finansinių metų. O jeigu būtent žiūrime tik tai lietuviškos įmonės, kurie vykdo ūkinę komercinę veiklą Lietuvoje, tai būtų 28 milijonai. Tai čia tik Lietuvoje 28 milijonai. O EBITDA? O abida vėlgi, ar Lietuvoj, ar visus... Tai vat iš tų 28. Iš tų 28, 23. Fantastiniai skaičiai. Na, sakykime, mūsų verslo specifika yra tokia, kad sunki pradžia galbūt, reikalaujant daug investicijų, daug rizikos, bet vėliau jinai atsipirka. Tai jeigu dabar šito pokalbio metu aš, pavyzdžiui, iš pačio ištraukčiau ką nors apie einamus metus ir jūsų rezultatus, tai jau būtų kaip ir nusižengimas, ar ne? Na, tikėtina, kad tai gal nebus tiek reikšminga informacija, nenutekės galbūt, nes kas gali nutikti, kad mūsų dabartiniai investuotojai, sakykime, rinkos visi dalyviai galėtų sakyti, o, jūs kažko nepasakėte ir galbūt dėl to aš būčiau priėmęs kitokį sprendimą arba parduoti, arba pirkti akcijas, nu, ir galėtų, žodžiu, paduoti į teismą ir ieškoti teisybės. Tokių istorijų labai mažai iš tikrųjų praktikoje yra, bet pasitaiko kartais. Ar pats esi akcininkas? Taip, labai smulkus.
Labai smulkus akcininkas. Iš tikrųjų, tai čia tokia gera tema, gal palietėm, kad čia yra vienas iš privalumų būtent kaip viešos įmonės, tai mes turime akcijų programas visiems darbuotojams, kuomet suteikiame, na, kaip ir atsidėkojam, motivuojam, skatinam būtent akcijomis, tai šį rudenį jau apskritai visi įmonės darbuotojai taps akcininkais. Na, žinoma, tai yra labai, labai maža kruopelė akcijų, bet nuo viso didelio pirako tai susidaro reikšmingos sumos. Kokius portalus jūs valdote šiandien? Tai gal pradėkime nuo Lietuvos, turbūt, ką mūsų žiūrovas geriausiai žino. Aha. Tai būtų Rodis LT, Autoplius LT, Skelbia LT, Savo bankas LT, Paslaugos LT ir Kainos LT. Tai iš principo yra visi klasifikuotų skelbimų portalai. Na, Kainos LT yra kainų palyginimas, tai ne visiškai tas pats, bet irgi labai panašus. Tai jūs esat grinai skelbimų portalų specialistai. Ir jokio kito modelio nedarot, verslo nedarot. Vėlgi čia gal truputį užbėga pokalbį mūsų žakių, bet iš tikrųjų esame daug tokių online verslų darę savo istorijoje. Tai buvo ir e-tailas, tiesiog elektroninė komercija, buvo elektroninių parduotuvių nuoma, buvo grupiniai apsipirkimai, vadinami daily deals, buvo ir aukcionai mūsų istorijoje, tiesiog mes tos verslus ar pardavėm, ar jos uždarėm, iš jų žodžių išėjom, išsigrynom savo portalą ir likom būtent prie skelbimų. Kuris iš visų jūsų valdomo portalų yra didžiausias? Vėlgi čia kaip tokia informacija, sakykime, mes investuotojams nepateikėm per portalą, sakykime, savo. Neišskaidom, bet taip, jeigu žiūrint, sakykime, abstrakčiau, nu, tai būtų iš kulto. Iš autosferos. Ne? Jo, Lietuvoje, Estijoje, jeigu tai bendrai žiūrėjau. O pagal lankytojų skaičių, kuris yra didžiausias portalas? Skelbia LT yra bendrieji skelbimai, ten apie viską, žodžiu, ten yra daugiausiai žmonių ateina būtent. Aha. Ir kiek jų per dieną apsilanko? Vėlgi, tai priklauso nuo to, kaip matuosime, bet dažniausiai pasitaikantis, tarkime, toksai rodiklis, matome Google Analytics, išlaikant intrigą truputį, mes nueisime prie IT skyriaus ir ten yra ekranai ant sienos, galėsime pamatyti, kiek šiuo metu yra Skelbia LT lankytojų. Tai bus galbūt dar įdomiau, čia palaikysim tokią mini paslaptį. Kas čia vyksta, matau, susibūrimas? Čia toksai, sakykime, susibūrimas tiesiog picų pietus, galima ne tik įkišnosi, bet ir paragauti. Tai kartais tiesiog mes su kolektyvu kažkaip bendrai ir pasisėdėm ir pašvenčiam ir pavalgom, tai ta proga, kad jūs filmuojat, kad turime svečių, tai sakėme, pasidarysime tokią atrakciją. Kiek darbuotojų dirbo pas jūs? Vėlgi, jeigu Lietuvoje, tai 75 maždaug, o visoje grupėje apie 140. Apie 140. 140 žmonių užtenka suvaldyti visus jūsų portalus, ar ne, su tokiais domenų srautais ir lankytojų srautais? Užtenka, iš tikrųjų, kaip galime, mes turbūt ir pasigirti, kad esame tokie pakankamai labai netgi efektyvus. Aha, aš ir nustebęs, aš tikėjausi, kad jūsų daug daugiau yra. Jo, tai ir reikėtų dar paminėti, kad mes viską patys darome. Ir marketing, nieko, tai prasme, neoutsourcinam praktiškai. Ir finansai, marketingas, pardavimai, klientų aptarnavimas, programavimas, viską mes darome patys. Ir turime, sakykime, išskirtinai gerą patyrusią komandą. Mūsų vadovai dirba po 15-20 metų ir tie patys IT skyriai programuotojai, sakykime, dirba vidutiniškai apie 8 metus. Bet čia įskaitant ir naujokus, kurie tą vidurkį mažina. Iš tikrųjų, ofisas yra praktiškai tuščias, mes šiuo metu padalinę visą komandą į dvi dalis ir keičiamės kas savaitę. Bet tarp tų, kurie šią savaitę turėtų dirbti, tai yra kas loguoja, yra kieno vaikas loguoja, yra kažkas su savo reikalais. Tai dabar didesnė dalis, sakykime, kolektyvo iš namų dirba. Visada turiu kažkokį iš ankstinių įsitikinimų, ateidamas jūsų kompaniją, žinodamas jūsų istoriją, vertes, pardavimus. Aš įsivaizdavau, kad nu, čia rasiu kokį nors tokį ale Disneyland darbuotojams. Sakykime, taip mūsų gal visa įmonės tokia kultūra ir filosofija yra, kad mes taip pragmatiški, ūkiški ir neturim papildomų kažkokių nereikalingų etatų, ką ir pastebėjai. Mm-hmm. Taip pat žiūrime ir į biuras, turi būti patogus, funkcionalus, turi viskas būti, ko reikia darbui, bet tai neturėtų būti Disneylandas, nes aš manau, kad vis tiek žmonės ateina į įmonę dirbti, o ne ten užsiimti kažkokiam pramogom ir taip toliau. Mes norime atsirinkti ir tos žmonės, kurios motyvuoja ne ofiso sienos gražios. Aš mėgstu pasakyti, kad ofisą gražiu daro ne sienos, ažūrai, ten kažkokios labai žalios sienos ar ne ir panašiai, o darbuotojai. Būtent darbuotojai, komanda, kolektyvas, visa kultūra, o ne stalai ir baldai. Aš tikėjausi, kad prie to klientų srauto, kokį jūs turit, kad pas jūs bus koks nors didžiulis call centras, kur žmonės kelia ragelį ir ten atsakinėja į patenkintus, nepatenkintus klientų klausimus. Yra tie žmonės, jų nėra tiek daug, kaip atrodo. Mhm. Tai visgi, matot, dalį tų klausimų sprendžia, yra techniniai sprendimai tiems klausimams, kad sumažinti klientų kažkokias problemas galima daug ką išspręsti techniškai. Tai yra tikrai, klientų aptarnavimas yra
ženkli dalis mūsų viso kolektyvo. Mes patys ir skelbimus tikriname iki tam tikro lygio, sakykime, priklauso vėlgi nuo portalo, nuo klientų ir sakyti. Kuris portalas yra toks, kaip čia, problematiškiausias iš klientų pusės, kur daugiausiai klausimų klientams kyla? Turbūt įdomiausias yra Skelb.lt, nes ten yra viskas nuo iki ir auditorija yra ten nuo vaikų mažamečių praktiškai iki seniorų, tiems įvairių klausimų ir kyla, ten kažkas pavyksta, nepavyksta. Ir kiek žmonių vat, aptarnauja tos klientų paklausimus? Du žmonės. Du žmonės? Du žmonės susitvarko su to. Plius dar jie turi kitų darbų, tam, sakykime. Tam. Tai žodžiu, čia turbūt dėka to, kad jūs esat labai efektyviai sudėlioję, gal eina robotiniai atsakymai kažkokie ar ne? Sakykime, yra tokių automatinių atsakymų, jų nėra, galima sakyti, kur yra daugiau automatizacijos ir ta, kad dirbtinio intelekto, tai yra skelbimų tikrinime. Tai yra atskiras, sakykime, skirelis, kur mes tikriname skelbimus, kuriuos įdeda ne visus, bet dalį tų skelbimų, nemokamų. Mes jūs patikriname, patvirtiname prieš atsirandant jau viešai mūsų portaluose. Tai ten yra dirbtinio intelekto, tam tikri algoritmai, kurie atrenka, tam parodo įtartinus skelbimus, kažką blokuoja ir panašiai. Galim ir čia. Aš pirmas. Taip, tai šitoj, jeigu toj pusėje matėme daugiau tokią vadybą, pardavimai, klientų aptarnavimas, marketingas, tai čia yra IT pusė mūsų, ženkliai įmonės dalis yra IT darbuotojai, nes visas mūsų, mes ir patys tai vadinam technologijų kompanija, nes mūsų visas produktas tai yra technologinis, nes be jo neturime ką parduoti. IT kompanijos tarpusavėje kovoja labai stipriai, kaunasi, atlyginimai kyla. Kaip tu galvoji, kuo viskas pasibaigs? Ir nuo kompanijos kažkur pradės ieškoti pigesnių šalių, kur įdarbins žmonės? Tai jau dabar ieško, čia yra kaip ir pandemijos, visos koronavirus tokia ir džiaugsmus ir vargas, kad apskritai tapo visiškai globali rinka programuotojai, taip jeigu kalbant. Tai tikrai samdo ar užsieniečius, kurie dirba tiesiog ten ar Brazilijoje, ar Lenkijoje, ar Indonezijoje kažkur, tikrai tas vyksta. Taigi, kiek mes to dar nedarome. Ir kas įvyks, tai atlyginimai be abejo kils. Ir aš galvoju, kad galbūt mūsų ir vyriausybė truputį atriš kažkaip imigracijos politiką tiems specialistams, galbūt kažkiek palengvins. Aš manau, kad ir universitetai turėtų prisitaikyti labiau gal kažkaip reklamuoti tas specialybės technologijų, būtent inžinerinės ir pritraukti daugiau studentų. Ar tu gali pasakyti, kad jūs samdot geriausius savo srities specialistus? Tai iš tikrųjų mums tinka ir nebūtinai geriausias, bet su teisingu požiūriu. Kad žmogus norėtų dirbti, norėtų tobulėti, norėtų mokytis. Ir mes praktiškai viską turime, visą know-how pas save įmonėje. Mes galime išmokyti, galime parodyti, galime įvesti. O čia vat ką žaidėjau. Taip. Čia yra, kiek šiuo metu vartotojų, sakykime, yra mūsų portalose, čia yra konkrečiai ką tai yra skelbiu. Tai šiuo metu yra 6222. Prisijungia. Pas jūs darbuotojų kaita, suprantu, nelabai didelė, ne? Tai aš manau, galim būtų sakyti, kad labai maža, beldžiu tris kartus. Yra tokių, kurie dirba nuo pradžio? Yra, ir jeigu netgi, sakykime, žiūrint, ką pradžia laikyti. Jeigu pradžia laikysime dar 1999, kada Estijoje buvo įkurta pirmas mūsų verslas, tai yra pirmas darbuotojas, nebe dirba ir dabar. Tai 22 metai, aš pats 14 metų dirbu, virš 10 metų yra tikrai daug žmonių, kurie dirba. Jūs gyvaldot didžiulius duomenis iš principo, ne? Tarkim, aš taip pasvajosiu, ne, kokią autopliusą paimti. Jūsų darbuotojai arba jūsų analitikai, jie mato, tarkim, kokie automobiliai labiausiai ieškomi, kokių labiausiai reikia, kokių kainos metų eigoje yra linkę daugiausiai kilti. Ir jie liktai jau gali nesunkiai nuspręsti, ne, kad vat, šiandien verta nusipirkti, nežinau, ten kokių 90 metų BMW 3, ten tą kregždžią vadina mane, nes jos kaina turėtų per pusę metų pakilti, nežinau, 15%. Ja, ir yra teisybės tame, ir mes netgi kažkiek ir viešai tos informacinės rodom statistinės, kuriais metais kiek, kokie vertėtų automobilių. Dabar kūrėme tokį savo verslo klientams produktą, tokį labiau sofistikuotą, būtent kainų analizės įrankį. Tai mes tų duomenų turime tikrai daug, bet, sakykime, dabar duomenų produktai, apskritai tokie mūsų Baltijų regionėje, tik tai iš skelbimų portalų dabar vystosi ir yra tokia pradžia, sakykime. Vakarų rinkose tai jau yra išpopuliarėję ir tai yra išvystyta. Žinoma, tam labai svarbu yra rinkos dydis. Kuo didesnė rinka, tu gali tiksliau įvertinti, daugiau pjūvių gali pasiūlyti ir taip toliau. Bet mes turime automatizuotus ten automobilio kainos įsivertinimo įrankis, kuris yra viešas, nemokamas. Būto, tarkime, kainos įvertinimas irgi galima eiti ar vodą ir pasiskaičiuoti. Tai tas dalykas vystos ir šita verslo dalis, sakykime, yra auganti. Tad tie duomenys įdomus ir bankams, ir draudimo kompanijoms, ir visoms finansinėms institucijoms, kurie kreditus teikia ir taip toliau. O čia nutrynėm lentą, nes buvo labai daug paslapčių, tai kad jūs nenufilmuotumėt. Ką konkurentas norėtų sužinoti pas jūs atėjęs?
ką norėtų pamatyti. Galbūt norėtų daugiau pasikonsultuoti, tarkim, kainodaros klausimais ir net kažkokių marketingo tokių sprendimų klausimais. Ir mes tą iš tikrųjų darėm ir darom tam tikrą apimtį. Iš tų portalų, va, tokių žinomiausių ar ne ir didžiausių, kiek iš jų jūs sukūrėt patys ir kiek nupirkot? Šiaip tai, žinokit, dabar, jeigu paimti visą BCG mūsų grupę, tai praktiškai yra vienas sukurtas belikės, tai yra Estijoje tas pats pirmasis, o vis tik tai yra įsigyti. Turėjome šiaip daugiau savo sukurtų paleistų, bet juos, kaip ir minėjau, uždarėme, pardavėme ir panašiai. Ar būna taip, kad, nežinau, kai nupirkote Aruodą ar Autopliusą, iš tų jaunuolių, kurie padarė, jos susitinkate ir jie taip biški su nuoskauda sako, o būtumėm žinoję. Yra ne taip, yra truputį kitaip, nes jie yra dirba, tebe dirba pas mūsų įmonėje. Reikime vienas, sakiau, jau nebe paskutinių, bet 2017 metais berods buvo įsigijimas, versliukai LT, pavyzdžiui, nu, dabar mes įrebrendom į paslaugos LT, tai yra irgi skelbimai būtent paslaugų, kaip atvirkštinis aukcionas, jeigu tau kažką reikia padaryti, gali siūsti užklausą ir gauni pasiūlymus. Tai found, kaip įkūrėjas buvo Daumantas mūsų kolega, jam linkėjimai, tai jis tebe dirba. Jis pardavė, mes sutarėme, kad jis kažkiek testa veiklą ir jam čia patiko ir iš tikrųjų tai daug platesnės galimybės atsiveria. Visų pirma, tai tu turi užnugerį, turi ten kažkokį, tarkime, marketingą, biudžetą, tu daug žinių iš kitų kolegų, kurie panašo kažkokį biznį yra daro daugelį metų ir tiesiog tu gali priimti daug drąsesnius sprendimus. Ir paskutinis klausimas, kadangi aš nesusidūręs, kai darbuotojai gauna akcijas, kaip mokesčiais tai atrodo? Apsimokėsina kaip GPM ar kuo? Jo, tai čia dar yra tokių niuansų daugiau. Šiaip tai jeigu tiesiog akcijų nori padovanoti, tai yra kaip su darbo santykiais susijęs užmokestis, tai tada ten pasijungia Lietuvoje, ten bus 32%, Estijoje, Latvijoje netgi 64%. Gal. Pagal tos dienos vertę, dovanojimo dienos vertę. Jo, pagal tai, kokią vertę tu mums, tai visi mokesčiai sukrenta, bet yra schemų, tarkime, tai patys kaip opcionai, jeigu yra, jie įsigalioja per 3 metus, tada nėra mokesčių. Okay. Iš darbdavio pusės, nu, kaip sakykime, nėra mokesčių, o jeigu jau tu pardavinėsi akcijas, tai tau GPM'as bus jau neišvengiami kaip privačiam asmeniui. Supratau, labai ne. Galėčiau skūstis, kad blogas oras, nu bet ką, čia standartinis lietuviškas oras, ruduo, brangiai. Šalta lyja, bet užbėgau į kontorą, va, aprengė mane. Paprastai kompanijų užduotis yra ką nors sukurti naujo, pastatyti, išpuoselyti. O šitos kompanijos užduotis yra griauti. Kuo daugiau ir kuo greičiau. Jūsų dėmesiui BDT. Gerą dieną. Sveiki. A jums neliūdna? Jūs nieko nestatot, tik tai viską greunat? Ne, mums smagu. Mes prisidedam prie naujų statybų labai dažnai. Aha. Tiesiog, kad pastatyti naują, reikia nugriauti seną. Jūsų netgi šūkis kažkoks toks yra, ar ne? Atlaisvinti vietą kažkam naujam. Kažkada taki nugriovėm vieną kitą didelį pastatą, pamačiau, kad mieste daugiau šviesos. Tai mes nešam šviesą miestą. Ten, kur mes pasirodom, po to būna saulės daugiau ir šviesa. Čia, aš suprantu, yra perdirbimu, jūs tai vadinate, ne? Jo, tai yra perdirbimas, tai baigia gyvenimą visi griuvėsių likučiai. Apie 99,5% dabar jau procentų visų statinių, kurios nugriaunam, mes perdirbam ir paleidžiam antram gyvenimui. Tai dažniausiai tai būna pagrindai, skalda. Ir jos naudoja naujų pastatų statyboje taip pat. Dalį tos produkcijos sertifikuojam. Galima naudoti naujom statybom. Labai daug naujų prekybos centrų, sandėlių stovi. Pagrindas yra iš seniau nugriautų pastatų likučių skalda. Kas čia prieš tai buvo, šita krūva? Tai čia yra sudėstinis laužas iš miesto tvarkymo. Tai yra daugiau. Tai yra ir lygiai taip pat senų mažų visokių griovimo pastatų likučiai. Aš galvoju, toks klausimas visiems yra, kai vyksta valymai po statybos arba tiesiog kažką greunant. Visi įsivaizduodavo, kad tai išvežama yra šiukšlyną. Ir 20 metų tikrai išveždavom dabar. Į tą standartinį šiukšlyną viską suversdavo ir viskas. Šiandieną tai yra per brangu ir 6 kartus. Jeigu, sakykime, mes vežtume... Ką reiškia per brangu? Jeigu vežtume viską į šiukšlyną, mūsų darbų kaina turėtų būti didesnė. Abejau, pasakyt, gal tokių 12 kartų. O kodėl? Vieną toną priduoti savartyną šiandien kainuoja 87 eurus. Yra toks, yra valstybės nustatytas, rinkliavos mokestis vartų yra.
Jeigu mes nugraunam ir šušiuojam, mes perdirbę jį padarom produktu, kurį parduodam po to už 15 eurų, sakykime, arba už 10. Tai skirtumas vienos tonus yra, gali sakyti, skirtumas žirklės yra apie 100 eurų, ar ne už toną, o šiaip ten vidutinis sodo namelis yra 300 tonų. Tai sodo namelį priduoti į savartyną, jums kainuotų apie 30 tūkstančių eurų. O čia priduoti kiek kainuoja? O šiaip tai, jeigu tai yra atskirai išušiuotas laužas, tai vieną toną vienas euras, ta kaina yra simbolinė. Daugiau susirenkam, nes perdirbdami medžiagas tokias. O jeigu jūs atvežtumėt nišų laužą šiukšlę, kurio neįmanoma perdirbti, tai tada išušiavimas yra apie 30 eurų 35. Supratau. Bet tai vis tiek yra du kartus pigiau negu savartyno vartų mokestis. O jūs greunat, ar ne, jeigu aš tarkim, va, kaip jūs sakot, sodo namelis, aš paskambinu į BDT, sakau, nugriaukit, jūs atvažiuojate ir susirenkate? Jo, mes atvažiuojame susirenkate. Man nereik ten rankomis kažką išrinkinėti, nežinau, atsukinėti. Jeigu išrinksit ir atsuksit, bus pigiau. Pigiau, ne? Jo, mes labai prašom, kad įsineštumėt iš pastatų viską, kas juda. Viską, kas nejuda, galit palikti. Nuo kada čia sugalvojo kažkas, kad tam būtent modelį, kad dar galima iš to uždirbti, ne, ne tiesiog iš šiukšlyną išmesti? Šiandien seniau šiukšlynasgi nekainuodavo, ar ne? Čia dabar moderniais laikais apmokestinama. Jis kainuodavo visais laikais, tik ta kaina būdavo 1,5 euro. Kai mes pradėjom dirbti prieš 20 metų, tai visi gravimo darbai ir būdavo, kad nugriauni, vežiai į savartyną, priduodi, ten susimoki 1,5 euro, būdavo gal 5 litai kokie, va. Ir tikrai tada labiau apsimokėdavo. Ir tada mum užsakovas mūsų gravimo sumokėdavo praktiškai 100% mūsų išlaidų. Šiandien, jeigu jūs pasamdysit mane nugriautą patį sodo namelį, tai jūs sumokėsit apie 60% visų mūsų išlaidų, likusias 40 mes susirinksim sutrupinę jūsų tą namelį, įskyrę armatūros laužą, pridavę metalą, plytas, betono pavertę į skaldą. Nu gerai, o paaiškink, Gedriu, ką dabar, ne, kas finalė pavirsta į ką? Jo, tai bet koks statybinis laužas patenka į mobilų trupintuvą ir jisai iš pat pradžių atskiria, vis tiek su laužu visada būna žemė. Tai į šoną į pirmą, va, į transportą ir išeina žemė. Paskui vėliau ten, matai, sukasi toksai, tai ištraukia metalą ir išmeta į šoną. Ir į patį galą visas betonas sutrupintas, matai, iki kumščio dydžio gabaliukų pavirsta skalda. Tai va tokią skaldą galime ją sertifikuojami, ją naudojam vietoj žvyro, vietoj dolomito skaldos. Iš atskirais atvejais vietoj granitos skaldos. O jūs parduodat ar jūs savo naudojat statybą? Ir parduodam, ir naudojam savo statybą, įrenginėjom aikšteles, įrenginėjom pagrindus, parkingus. Dabar įrenginėjom du parkingus Vilniuje, įrenginėjom dvi aikšteles tiesiog technikai sandėliuoti ir patys. Atskirais atvejais naudoja viškai po šalygatvės, po trinkeliam. Šitas skaldas negalima naudoti po magistraliniais keliais. Jinai nėra tiek stipri, kiek, sakykime, dolomito ar granito skalda. O visais kitais atvejais po pastatais, po aikštelėm, po lengvųjų automobilių keliais galima jį naudoti. Kai jūs greunat pastatus, laikraščiai kartais parašo, kad statybas sustabdyta, nes atrado ten kokį sprogmenį, ar, nežinau, komunikacijas netikėtai, ar, nežinau, ar archeologinį kažkokį tai radinį. Jūs dalyvaujate tame procese, ar ne? Taip, ir stovi. Ir stovi, ne? Kas apmoka už darbą tada, už prastovas? Niekas dažniausiai. Tai čia jūsų rizika, grinai? Jo, mūsų rizika. Kai griojom po Nemunės tiltą, buvo 12 sprogmenų. Sprogmenų? Sprogmenų, radinių visokio Kaune. Po Nemunės tiltą buvo gal rekordininkas. Kai tvarkėm ūkį visą garažą, kur dabartinė stovi IKEA, mes buvom radę 200 kg bombą trotilo. 200 kg bombą? Jo. Tai būtų nunešę visą IKEA, nu tą aikštelę. 900 km spindulių, 900 metrų spindulių, sakė užmuša, 3 km stumų kontuzija, sakė išminuotas. Šiaip ramesnių žmonių negu išminuotojų nesumatys, jie tikrai labai ramus. Ir labai dažnai susidurėm, ypač kasdami, randam sprogmenis. Tai nėra jau labai pavojinga vis tiek, jeigu jisai nukrito, gulėjo ir nesprogo 40 metų, jam ne viskas yra tvarkoj, tai ten negalima jo labai pjaustyti, daužyti. Bet labai dažnai susidurėm, ypač kasdami. Yra tų netgi zonų, kur mes net ir žinom ir tikimės, kad gali būti aplink oro uostą, aplink geležinkelio stotį. Aplink pagrindinius tiltus tokius, kurie jau stovi nuo karo laikų. Dabar madoje yra labai visa ekologija, sustainability, perdirbimas, ta uždara ekonomika visa. Žiedinė ekonomika, jo. Žiedinė ekonomika, jo. Kas nors pasikeitė jums su reikalavimais, kai įvedėt?
Ne, gal net ekonominė būtinybė tokia atsirado maždaug prieš 10 metų. Vis kilo mūsų atliekų pridavimo kainos. Ir mes ten tokie va žiediški ir perdirbitojai pasidarėm jau gal prieš 10 metų panašiai. Jau gal kokiu, kad mes perdirbam ir pabandom įspausti iš to ir dėl atgal gražinti į rinką ir parduoti, tai jau gal kokį dešimtmetį. Ir dabar vat, nugriovus pastatą, tik tai yra procento dalis, kiek tikrai paklius į savo vertyną. Realiai tai yra bituminė danga, kas yra viršui, šiltinimo medžiagų. Va, tai yra, bet palyginus, jeigu tonom lyginsi, tai visada yra procento dalis viso pastato konstrukcijos. O visa kita jau išeina perdirbama. Iš principo statyba yra gana tvarus daiktas, nes jį pastatoma, nugriaunama, viskas, didžioji dalis perdirbama, vėl gražinama į statybą. Jo, tai dabar apie 95%, 99,5, gal taip sakyčiau. Aha. Ir daugelis tų statybų yra, kad būtų gravimas ir statyba, visada reikia, kad žmonės vystytųsi arba brangtų nekilnojamas turtas. Tai šiandien, jeigu jūs norėtumėt savo senam name pakeisti kanalizaciją, vandenį, elektrą ir, pavyzdžiui, statechniką, tai geriau nugriauti ir pastatyti iš naujo. Pigiau, tai visada sakoma, ne? Liftai montuoti į seną namą kainuoja apie 200 tūkstančių, naujam name liftas kainuoja 60. Yra va tokios labai daug visos logikos, kiek jums reikia ten, tai dar perplanavimas, šilumos klasė, šiltinti seną namą yra tokie. Daugelį tų sprendimų yra pakankamai ekonomiški ir pagristi. Nėra taip, kad kažkaip noriu nugriauti tą namą. Kad noriu, va naujo iš principo, yra pigiau. Ar jums yra buvę, kad pradedat griauti ir atbėga, nežinau, protestuotojai su transparantais ir sako, ne, ne, čia negriaukit, čia koks nors paveldas, arba kažkas įsivaizduoja, kad tai turėtų būti paveldas? Taip, pastoviai. Pastoviai, ne? Pastoviai. Kaip jūs dirbat, aš nesuprantu. Tai bomba, tai paveldas, tai dar kas nors. Pastoviai prastovas. Kažkiek tai būna, įsiskaičiuojam, pasivėjom šeštadienį. Tai paskutinį kartą buvo Panevėžyje, garsas buvo, tai jūs per televizorių matėt ir mes matėm. Turėjau pradėti griauti sausio 5, pradėjom iškutėjom, man atrodo, kovą. Tai buvo pakankamai didelis projektas, susimaišė planai kitų projektų, tada vejame šeštadienį. Arba vakare, kaip studentai. O jūs kaip įmonė, nu, technika, ne vien šito aikštelė, už kiek čia pinigų yra technikos? Trupintuvo 600, šitas 150, šitas 160, 900. Šitas 600. 900 tūkstančių eurų. 900 tūkstančių eurų. Gerai, radom bombą, sustojot, tai viena valanda arba viena diena tada kainuoja tiek pinigučių. Vis tiek, mokat lizingą, ar ne? Dabar jau po, žinai, po 20 metų tai yra mūsų. Jo, bet iš principo... Jo, bet stovinti įrangą labai daug nekainuoja, daug daugiau kainuoja dirbdama arba dirbdama vėl. Tai šitas dar kolektyvas per valandą sunaudoja panašiai apie 70-75 litrus dydžio per valandą. Šitos trys mašinos. Tai sustoja. Tų prastovų nėra tiek daug čia, mes gal tokius išskirtinius atvejus sakom. Nu tai gerai, tai per metus randam 5-6 sprogmenis. Turim kokius vieną arba du protestuojančius, sakykime, objektus. Labai daug institucijos, kaimynai būna sustabdoti tuos projektus. Bet tų pačių stabdymų per metus būna kokių 10-12. Mes šiandieną turim 12 visokių griovimų ir statybos aikštelių per Lietuvą, kurie yra įsimėtę. Ir per savaitę maždaug 2 kartus persikrausto iš vienos aikštelės į kitą. Mūsų visi objektėliai pakankamai krauti. Tai tokio labai, kad tai labai jau įtakuotų, tai bus procentų dalis. Nėra. Ar jūs griovimui naudoja tik tai griovimo techniką? Aš labai tikėjausi, kad aš pamatysiu tą... Bumbulą. Bumbulą, jo. Naudojat bumbulą ar ne? Ne, nenaudojam, per brangu. Per brangu? Per brangu. Ne, ta prasme, neefektyvu ar dėl ko? Realiai, šiandieną, kai mes griaunam tą pastatą, mes jį rušiuojam iš karto. Atskirai stogo danga, atskirai plytos, atskirai betonas. Ir jeigu jūs sugriausite su bumbulu, jūs turėsite tokį mišinį, kurį po to bus labai sunku išrušiuoti. Ir vat jeigu jūs vežtumėte į savartyną, arba ten kažkur tai vietoj užkastumėte, tikrai taip. O dabar va tokį nei ką su jo daryti, armatūra, plytos, betonas, stiklas, medis, viskas bus sumaišę, jeigu jūs paleisit bumbulą. Tai labai yra per brangu, galime išskirtinais atvejais naudoti pastatam, kurie būna ten, sakykime, 12-15 aukštų, Lietuvoje tokių nėra labai daug. Būna projektų tokių, kur jūs turit, nežinau, padaryti per naktį, aš naliktai video jūsų mačiau, kur ar tai per autostradą, ar per kažkokį regioninį kelią buvo tiltas, jis įgriovėt. Jo, tai vėduką nugriovėm per naktį virš autostrados, tai būna,
naktį griovėm tiltą virš autostrados, naktį nuiminėjom geležinio tilto skulptūras. Dėl to, kad nevažiavo tramvajus. Ir jūs nuiminėjot, ar ne? Mus samdė, jo, tam nuėmimo darbam. Buvo toks išskirtinis projektėlis, nes koks svoris nieks nežinojo, koks pritvirtinimas nežinojo. Kranu pasinaudoti trijose skulptūros iš keturių negalima. Kodėl? Dėl to, kad troleibuso laidai kranas neišsistrėlės visur, ten miestas dar struktūra labai didelė. Reikia nuimti jų nepažeidžiant, kad nenuliektų nei galva, nei ranka. Viena moteris buvo suskilus praktiškai iki pusės ir jos buvo tiek pavojingos, kad jau galėjo užgriūti ant praeivių. Nu, buvo ekspertų vertinimai. Ir tada buvo pasirinkom dirbti naktį dėl to, kad nevažiuoja troleibus. Naktį mieste yra daug laisviau, nėra transporto, nėra troleibuso, gali okupuoti, užimti visą tiltą. Tai mes tas kultūras nuėmėm per dvi naktis. Ką įdomiausia esat radę griaudami? Pas Romanovo Rusy 4 palietas knygų. Knygų? Knygų, jo, jisai buvo prisivežęs su tokiu rusišku. Mano verslo dalis būna, kad aš kartais turiu galimybę pažvelgti po buvusio didelio verslininko kabineto langą. Nu, kad tai nėra gerai, jūs viską darykit, kad aš neateičiau su savo hebra į jį pasižiūrėti. Šiuo metu, kaip niekada, investuotojai yra turtingi ir turi begalės pinigų. Realiai jie laksto po rinką ir supirkinėja visas kompanijas, kurias parsiduoda ir netgi neparsiduoda. Ir realiai yra tai tik pinigų klausimas. Ar jums įdomu sužinoti, kiek galėtų kainuoti kompanija, kurioje jūs dirbate, arba kiek verta jūsų įmonė, kurios jūs esat galbūt savininkas? Kodėl kartais netgi nuostolingai veikiančios kompanijos parduodamas už milijonus? Jeigu jums įdomu, likite įsijungę. Tuoj atsakysime. Gerą dieną, Vygintai. Sveiki. Sveiki, Rokai. Smagu man apsilankyti pas jūs. Taip, prašom. Čia, suprantu, darybas jūs vyksta, ar ne? Kurį laiką čia nevyko, darybas buvo į erdvę persikelę. Bet šiaip jo, čia toks, kaip sakyt, būtų darybų, kambarys angliškai gal dining room. Aš galvoju, kad būtų gerai paaiškinti iš kart žiūrovams, ar ne? Kad su jie suprastų, kuo jūs užsiimate. Mes užsiimam investicinę bankininkystę, jeigu dar siauriau, turbūt tas įmonių įsigijimai ir pardavimai, bet tas turbūt mažai ką pasako. Tai jeigu šiaip, tarkim, turbūt geriausias pavyzdys būtų, tarkim, jeigu, tarkim, jūs turit verslą, norit jį parduot, ateinat pas mus, sakot, nu, aš noriu jį parduot. Nu, tai jūs gal žinot, kaip daryt, gal esat daręs, bet turbūt 99% Lietuvos verslininkų to nėra darę. Na, tai mes tada einam su jais arba vedam už rankos, arba einam su jais kartu, ar plaukiam vienoj valty. Nuo to proceso, kai jie pasako, kad nori, iki tos pabaigos, kada mes šaunam šampanę, kai tą verslą parduoda. Nu, atvirkštinis variantas būtų, jeigu kažkas nori kažką pirkti. Vėlgi mes su jais einam nuo pradžių iki galo, kol jie kažką įsigyja. Ar tas sandoris yra ant tiek sudėtingas, kad reikia konsultantų? Taigi jums atėjo, pasiūlė kainą, jeigu tau tinka, tu parduodi, netinka, neparduodi, ar ne? Tai galima ir taip, tūkstum. Galima pasiūlė kainą, sutikai, pasiimiai, pardavėjai, tik turbūt ir paskui visą likusį gyvenimą neramiai mėgė, galvodamas, kad galėjo gal daugiau. Nu, bet tokių keletą pagrindinių, gal, vat, kaip jūs sakot, kad gal geriausia kaina, bet vat, tokios grėsmės didžiausios kokios yra, ne, vat, ką gali spręsti jūsų va, įmonė, ne? Tai didžiausia grėsmė yra ta, kad eisi pardavinėt ir neparduosi. Ir liksi prie su tokio, sakysim, reputacinė prasme, pardavinėjai, nepardavėjai. O tai pagrindinis dalykas, ką gali padaryti, kad tu padarysi, kad procesas įvyktų. Tai ar parduotum, ar pirktum, bet kad tu eini, darai ir padarai. Tai vat čia turbūt pagrindinis dalykas. Ten kiti dalykai, tos rizikos, kad tu kažkaip parduosi ir ne taip parduosi, nu, jos galimos, čia galima vartinti daug visokių techninių detalių, ten patikrinimų, ten tų skeletų spintose, kur gali surasti, bet čia yra techninės detalės. Svarbios, taip, reikia profesionalumo jom išgliaudyti, bet čia techninės detalės. Aha. Aš bent jau sakau, taip, man kartais yra nesuprantami dalykai, kodėl perkant, pavyzdžiui, automobilį dėvėtą turgui, visą laiką žmogus pasisamdo ekspertą. Nu, dažniausiai tai būna
kaimynas, kur turi magnetuką pažiūrėti ar nesudėliuoti. Kai tik tai suma pasidaugina iš šimto, sveikas protas dingsta ir kyla tokie klausimai, tai pasiuo, kam čia reikia tų patarėjų, ekspertų, aš pats viską moku. Kodėl didėjant pinigam mažėja proto, tai man kartai sunku suvokti. O kai aš noriu nupirkti, ne? Va, tai irgi ieškau kokią nors verslą už milijoną eurų ar nusipirkti. Ką jūs galite vėlgi išspręsti, tokio generalinio? Jo, nu tai tas generalinio, vėl nežinau, ar čia būtinai ten apie tą milijoną kalbėti, bet jeigu apibendrintai, tai jeigu žmogus ateina, sako, aš noriu kažką nusipirkti, paprastai žmogus turbūt nesako, aš turiu kažką, noriu bet ką už milijoną. Tai jis įsivaizduoja kažkokią sritį, industriją, tai nežinau, ar metalo perdirbimo, ar dar kažką. Tai vėlgi, mes kaip sakyt, sukamės tam ir pas mus ateina ir tie, kurie nori parduoti, ir tie, kurie nori pirkti, nebūtinai mes su kiekvienu kontraktą pasirašom, bet mes tą informaciją žinom ir mes tokia kaip brokeristė, mes galim pasakyti, okei, tu kažką nori pirkti, tarkim, už milijoną iš šitos srities, tai vat mes tau siūlom maždaug 1, 2, 3, 4 įmonės pasižiūrėti, ar kažkas tai įdomaus yra. Čia jūsų šlovės galerija, ar ne savotiška? Jo, čia teisingas apibūdinimas. Kas čia pagal pinigus, kuris va... Kuris daugiausiai vertės turėjo? Šitas pagal pinigus yra didelis. Kas čia buvo parduota? Tai vat vėjų parkas buvo parduotas. Čia 45 megavatai. Čia buvo kažkur viešai minėta, kad apie 100 milijonų eurų sandoris, tai čia kaip sakyt, kažkokių paslapčių neatskleisim. Bet čia yra jūsų industrijos tokia tradicija, ne? Jo, gali sakyti, tradicija. Praktiškai šitie dalykai gaminami tada, kai... Sandoris užbaigtas, klientas pilnai atsiskaitęs ir paprastai būna tas vadinamas closing dinner, nu, tarkim, iškilminga vakarienė, kada klientui tą įteikia. Tai čia toks jau apogėjus. Espreso ar ką? Galim espreso, taip. Jūs nedirbat su startuoliais, jiems neieškot investicijų ir pirkėjų ar pardavėjų? Ne, su startuoliais mes praktiškai nedirbam. Mūsų tas, kaip mes vadinam, sweet spot arba mūsų ta sritis, tai tarkim, jeigu čia yra mažos įmonės, o ten vat yra, kaip sakysim, kaip fermentas, tai vienos mums yra per mažos, o kitos mums realiai vertinant yra per didelės. Tai mes tam diapazone kažkur tai turbūt tarp kokių ten 10 ir, tarkim, nežinau, 100 milijonų sandorių yra mūsų. Yra išimčių ir vieną kitą, ir į kitą pusę pas mus buvę, bet jeigu taip žiūrėt, kas ta, jo, iš tikrųjų, ta donelė mūsų, tai vat tie tokie, kas turbūt Europai vadintų tokia, nu, vidutinė dydžio, ta prasme, mid-size ar dar kas sandorių, tai vat ką mes galimės. Jeigu jau kažkas yra labai aukštai, pakilę, tai dažniausiai, nu, vėlgi mes taip, nu, pasižiūrim, kaip lėktuvas virš Lietuvos praskrenda, pasižiūrim, kaip gražu, bet suprantam, kad, nu, kaip sakyt, mūsų lankas strėlės nepasieks jų. O šiaip kokio dydžio jūs esat įmonė? Kiek čia žmonių pas jūs dirba? Šiuo metu mes esam keturiese. Keturiese ir darot visus sandorius. Ta prasme, kad keturių žmonių užtenka aptarnauti, netgi mažiau gal užtenka aptarnauti pirkimo pardavimo sandorį. Pirkimo pardavimo sandorių, kodėl paprastai turbūt dirba kokie ties vienu sandoriu porą žmonių. Tai iš mūsų, iš investicinės bankininkystės pusės. Komanda ties sandorių, tai gali būti ir 10 žmonių, su auditoriais, teisininkais ir taip toliau. Norintiems parsiduoti, ieškantiems pirkėjų, jūsų požiūriu, koks pirkėjas yra geresnis? Nu, nes aš taip vertinu, kad galbūt yra dviejų tipų. Kai yra kažkokia kompanija, privatus asmenys ir kai yra fondas kažkoksai. Kuris tiesiog turi pinigų ir žiūri, kaip suformuoti savo portfelį. Gal labiau mes tai skirstom į strateginius ir finansinius. Okay. Tai būtų fondas, tai tarkim tie finansiniai investuotojai. Kurie nuperka ir nesikiša daugiau, ar ne principai? Nebūtinai. Tiesiog ta pinigų kilmė, nu, tai strateginis, tai gali būti, nu, toks pats konkurentas, ar ten atėjęs iš užsienio, ar dar kažką, korporacija, sakykim, o fondas yra fondas, bet ar fondas nesikiša į veiklą, nu, fondas turbūt nupirkęs, fondo vadovas nesėda generaliniu direktorium dirbti, bet ar fondas nesikiša į veiklą, tai nemanau, turbūt visi nori savo kažos. Kokia tai yra kartelė, ne, jeigu, tarkim, mus žiūri kažkokie verslai, kurie galbūt norėtų parsiduoti, į kokį skaičių jiems pajamom ar EBITDA reikėtų orientuotis, kad jie jau tokie būtų matomi rinkoje ir įdomus pasidarytų, kad nebūtų labai sunku parsiduoti? Nu, manau, kad jeigu, sakykim, kalbant apie tos klasikinius, sakysim, verslus, ne kažkokius e-verslus, tai jeigu vertė yra, tarkim, virš 10 milijonų,
tai jau kažkoks atsiranda tas pradinis įdomumas. Kad vertė būtų 10 milijonų, nu, priklauso nuo industrijos. Sakykim, prekyboj, gal tada apyvarta turi būti apie 20 milijonų. Gamyboj, galbūt panašiai, mes, pavyzdžiui, pernai, kai pardavėm Gym Plusą, tai gali būti, kad tam, kad būtų 10 milijonų vertė, pajamos gali būti 3 milijonai. Tai labai priklauso nuo šakos. Jūs paminėjot, kad, sakot, apyvarta pajamos apie 10 milijonų. O kiek, aš galvoju, įsivaizdavau, kad sandoriai kur kas svarbiau yra EBITDA, ne, negu pajamos. Jeigu žiūrim, tarkim, mažmeninę prekybą, tai tam, kad pasiekti kelių milijonų EBITDA, reikia keliasdešimties, o galbūt ir kelių šimtų milijonų apyvartos. Tam kituose versluose, tarkim, telekomunikacijų versle, kurie bida maržą kokių 40%, užtenka 10 milijonų apyvartos, kad būtų 4 milijonai EBITDA. Tai teisingai, sofistikuotai žiūrint, tai EBITDA yra karalius. Bet skirtingi verslai turi skirtingas EBITDA maržas ir gali būti nu, kartais ar keliolika kartų skirtis EBITDA maržą. Ai, galvoju, padarykime va, edukacinį minutę. Kas yra... Kodėl vertinama ne pagal pelno, pagal EBITDA ir kuo EBITDA skiriasi nuo EBITDA? Visų pirma, tai EBITDA tai yra labai paprastas dalykas. EBITDA dažniausiai yra tas pats, kas pinigų srautas, arba EBITDA tai yra tai, ką verslininkas galėtų pasiimti savo iš to verslo kiekvienais metais. Pinigais. Pinigais, grinais pinigais, tarkim, jeigu neinvestuotų atgal, negalvotų apie plėtrą. Labai supaprastintas požiūris, bet yra. Tai grubiai išnekant, jeigu pardavėjai verslą už 7 EBITDAs, tai realiai šiandien pasiimė tai, ką pats dar 7 metus dirbdamas kiekvienais metais imtum. Taip. Tai va toks pavyzdys. Toliau, jeigu ten jau žiūrint kitus, ten EBIT ar grinai į pelną ir taip toliau, nu, tai ten atsiranda tiesiog savų niuansų, kas ten gali būti. Mm-hmm. Tai kuo žemiau einam, tuo mažiau to pelno. Nu, tai jeigu ta EBITDA, earnings before interest, depreciation, amortization, nu, tai reiškia, dar iš to reikėtų atimti nusidėvėjimą, amortizaciją, palūkanas, nu, atitinkamai gauni tą mažesnį skaičių. Tai ten jau daugiau prasideda finansinio inžinieringo dalykai, tarkim, nes gali būti dvi identiškos bendrovės su identiška EBITDA, bet viena ta EBITDA pasiekia prisiskolinusi, o kita, pavyzdžiui, iš savų lėšų ir tada EBITDA bus vienoda, o jau ten skaičiukai pačioje skirsis. Bet vėlgi, turbūt, jeigu labai supaprastintai žiūrint, reikia žiūrėti EBITDA, nes tai yra iš principo savininko pinigai. Ir dar paimkim tris dalykus. Paimkim kokią nors prekybinę kompaniją, gamybinę kompaniją ir paslaugų kompaniją. Šiandien, taip labai grubiai žiūrint, kiek kiekvieną iš tų verslų, už kiek EBITDA galima parduoti? Prekybinė, gamybinė ir paslaugų. Prekybinė būtų turbūt nuo kokių, sakyčiau, 6-10 EBITDA. Gamybinė galbūt panašiai, gal vėlgi priklauso, ką gamina, bet tarkim, jeigu labai labai supaprastinu. Paslaugų būtų ypatingai platus spektras. Labai priklauso nuo kokių paslaugų. Jeigu tai yra kažkokis e-paslaugos, jinai gali kainuoti daug, iš vis EBITDAs neturėdama. Nu, arba turėdama neigiamą. Tai čia jau toks platus spektras, kad su paprastintai nelabai atsakysi. Vintedas EBITDA turi, ar ne? koks rezultatas, dabar galvoju, buvo keliasdešimt milijonų nuostolių? Jo, tai bet čia nuostolių. Gal EBITDA ir yra, tai reiktų pažiūrėti. Tai jo, su tom paslaugų sektorium labai sudėtinga skaičiuoti. Tarp. Kaip aš esu girdėjęs apie nekilnojamo turto sandorius, kur statomas pastatas, pilnai išnuomojamas ir ten prasideda kosminės kažkokios EBITDAs. Ten, nežinau, 14, 16. Kodėl mokama, realiai tai yra, atiduodi 14-16 metų galimas pajamas, ar ne? Nekilnojamas turtas EBITDA gali išversti, perskaičiuoti per EBITDAs, bet nekilnojamas turtas žiūri per yieldą. Tai jeigu, tarkim, labai geras nekilnojamas turtas išnuomotas geram nuomininkui 20 metų į priekį, nu, ir yieldas yra 6, nu, tai tam pas atitinkamai dalini iš 6 ir gaunasi tas 11% EBITDA. Tai bet nekilnojamo turto per EBITDA neskaičiuoja. Tiesiog kitoks, tavo komercinio nekilnojamo turto, tiesiog yra kitoks skaičiavimo. Bet aš dar galiu pavyzdį duoti, tokį, jau irgi čia senaties terminas turbūt suėjęs, kad ir Klaipėdos smeltė kažkada pardavė prieš daug metų,
atėjom, turbūt buvom kokie gal treti ar ketvirti konsultantai, kurie iki mūsų bandė parduoti. Ir galutiniam rezultate, jeigu taip skaičiuojant, kaip tai buvo ten turbūt EBITDA, elės dešimtų EBITDA buvo. Bet tačiau mes atėjom, pasižiūrėjom ir taip ir buvo pardavinėjimą kažkiek EBITDA ir niekas ten, aišku, tiek nemoka. Aha. Mes kažkaip susėdom su savininku, tuo metu sakom, bet palaukit, čia 2,2 km krantinės uoste. Europoje krantinės nusipirkti neįmanoma. Ir va taip ir pardavėm, tai kokia ten EBITDA paskui išsiskaičiavo, nebesvarbu, tiesiog reikia žiūrėti, kur kiekvieno verslo slypi vertė. Tai va čia vat vėlgi, gal grįžtant prie to, ką daro geras patarėjas nuo vidutinio patarėjo. Kad tu neteini ir sakai ten 6-7 EBITDAs, tu ateini, sakai, o kas generuoja šito verslo vertę. Tai gali būti, kad visai nėra EBITDAs, bet gali būti klientai, gali būti krantinė. Gali būti jo nekilnojamo turto vertė, gali būti, tarkim, pastatyta state of that gamykla, kuri šiai dienai dar nieko negamina. Mhm. Tarkim, elektrinė stovi, dar neužkurta, EBITDAs nėra. Taip. Bet investicijų sudėta kiek ten, 150 milijonų eurų. Tai jeigu ateitų kažkas taip iš gatvės ir vertintų pagal EBITDA, tai būtų nulis. Bet jinai nekainuoja nulio. Tai vat, irgi labai svarbu pasižiūrėti kiekvieną verslą. EBITDA yra labai gerai, EBITDA karalius, EBITDA supaprastintai leidžia suprast, bet jeigu jau nori realiai parduoti ir suprasti, ką parduodi, pažiūrėti, nebūtinai ten EBITDA išsiskaičiuosi. Ir dar yieldą išverskit, ką reiškia yieldas? Yieldas kaip lietuviškai verčia pajamingumas. Mhm. Na, bet kad suprasti, iš ko jis susideda. Tai yra tas yieldas, tai yra imamos nuomos grynosios namos pajamos, nu ir tada žiūri kainą ir kiek parduoja. Ne, ne per kvadratą, tai tiesiog, jeigu, tarkim, uždirbai 10 milijonų iš namos, nu, o tada atitinkamai parduodi, tarkim, 100 milijonų, tai va, skaičiuoja, ta pasme, yieldas tada yra 10. Gali lygiai taip pat, tai va, su 10 būtų lengva, nes ir su EBITDA, jeigu sakytum, kad EBITDA 10, tai šitą vietą išskaičiuotų, bet jeigu yieldas žemiau 10, tai reiškia, EBITDA bus jau virš 10 ir į kitą pusę. Jeigu ten tas yieldas bus 12, tai tada EBITDA turbūt ten bus kiek 8. Mhm. Nu, mes stengiamės, kaip galėjom paprasčiau, aš tikiuosi, kad žiūrovas suprato. Asociacijos. Aš tai vadinu marketingo skyriaus galvos skausmas. Lūžio taškas. Lūžis, nežinau, keista. Daug žmonių profesionalių ten. Kaip ir toks networkingo daugiau vakarėlis, man atrodo, nei... Nulūžio taškas. Susisiekimo paslaugos. Jie, man atrodo, sakė, kad lietuviai važinėti nemoka. Ta prasme, neįmanoma dėl šviesoforų sureguliuoti gerai, nes lietuviai neteisingai važiuoja. Jie per greitai nuo šviesoforo vieno prie kito privažiuoja. Troleibusas. Kelis. Mano būstas. Problemėlių pasitaiko. Būtas. Laiptinė. Pastatų aptarnavimas. Gelsva. Vanduo. Nežinau, kad įmonė yra, bet nepasakysiu, kur užsiimu. Vinoteka. Hilton. Vakarienės, kad nebuvo. Didelis viešbučių tinklas. Pukinė lova. Hugo Boss. Švarkas. Nepatinka man. Man su nacija asocijuojasi. Žinai, kada Hugo Boss? Su uniformas vėjo. Kostiumas turbūt. Tokia kažkaip asocijuojasi turbūt su kažkaip solidžiu verslininku. Auga Group. Ekologiški produktai. Bet jau jie taip teigia. Mano draugas dar dirba. Žolė pieva. Ekologiškas maistas, bet man tai turbūt šampinjonai. Nida. Su gražiai žmonėmis man dabar asocijuosi. Keltas. Antras būstas. Verslo žinias. Geltonas. Gal geriau to nesakyti, bet man atrodo kartais, kad truputį gal reikėtų būti mažiau šališkais. Man kažkaip su lietuvišku, tokiu lietuvišku FT, bet taip ir nepriaugus iki jo. YouTube. Oi, liga. Filmukai. Man, turbūt su mano jaunesnė dukra asocijuojasi. Ar yra, ko jūs bijote, konkurentų prasme? Nu, va, tarkim, tų didžiųjų. Facebookas, kurie galbūt žvalgosi tą rinką ir panašiai. Tai negaliu sakyti, kad mes bijome jų, bet tikrai tai yra mūsų konkurentai. Ir tampa vis labiau tiesioginės konkurentais, ir mes kaip juos stebėm, ir imamės tam tikrų priemonių prieš juos, sakykime, nu, kaip prieš konkurentus. Bet tai yra Facebookas su savo marketplace'u, ir tas pats LinkedIn'as, tarkime, darbo rinkoje jis aktyviai labai veikia. Tai yra tų žaidėjų tokių tarptautinių, mes negaliu sakyti, kad bijom, mes su jais konkuruojam ir nu,
pakol kas sėkmingai. Tik tai yra su jais konkuruoti sudėtingiau, kadangi kaip jie yra kažkur ir jų ten nepasieks ir panašiai, ir jiems neveikia kai kurios taisyklės, tarkime, apskritai šalies įstatymai, kurie neveikia. Tai tas apsunkina konkurenciją šiek tiek. Na, tarkime, kažkokie reikalavimai, tam tikrą informaciją skelbime, na, tai mes visi turime rinkos dalyviai vietinę prisitaikyti, tarkime, tas pats Facebookas, jis kaip buvo, taip ir liko. Tai šia prasme, manau, kad tai nėra sąžininga, bet suprantu, kad ir institucijoms sudėtinga juos sukontroliuoti ir kažkaip pasiekti. Gerai, apie jūsų pajamas. Iš ko jūsų portalai gauna pajamas? Iš ko tai mes kaip viena ar kita forma, tai reklama perkama mūsų portaluose. Baneriai. Baneriai, ne, tai yra mūsų mažoji dalis pajamų baneriai, tokie kaip žinomi skideliai reklaminiai. Pagrindinis pajamos tai vis tiek iš skelbimų, tai yra pačių už patį skelbimų talpinimo ir papildomas jų reklamavimo paslaugos, tarkime, kad tu būtum puslapio viršuje ar panašiai, kad tave daugiau pamatytų, daugiau susirinktum kažkokių, žodžiu, lycų vadinamų, nežinau, lietuviško vertinio. Pagrindinės pajamos yra iš to. Šiek tiek iš finansinio tarpininkavimo, sakykime, mes turime tokią partnerystę tiek Lietuvoje, tiek Estijoje su finansų įstaigom, su bankais realiai, kurie išdavinėja kreditus praktiškai, sakykime, vartojimo kreditus, tai yra mūsų toksai kaip white label brandas, yra Auto Plus paskola, kaip pavyzdys, tai yra mes kaip ir, ne mes išduoda kredito įstaigą, bet tarpininkaujam išduodant paskolas automobilio pirkimu. Tai irgi yra vienas iš mūsų pajamų šaltinių, toksai, sakykime, mažasis. Buvo kažkoks momentas, ne, kiekvieno portalo gyvenime, kai jūs duodavot nemokamai įsidėti skelbimą ir pas to apmokestinat. Ir dabar duodam nemokamai. Ir dabar duodat nemokamai. Jo, kai kuriuose portaluose, kai kuriuose kategorijose, tam tikrom, tarkime, ten vartotojų, mūsų klientų grupėms ir dabar yra nemokama. Tai čia balansuojam, žiūrim, kaip mums tiesiog yra. Labai įdomu, kai jūs... Tas apmokestinimo momentas, čia ir Vintedai labai ilgai sprendė tą klausimą, ar ne, kai apmokestinat klientą, kiek klientų nusprendžia nebesinaudoti tą paslaugą, pabėga ar, nežinau, ignoruoja? Ar... Mes tą rodiklį sekame, tai vėlgi labai priklauso nuo kiekvienos rinkos portalo ir panašiai, bet tai toks yra priimtinas, sakykime, skaičius, vadinamas tas drop rate'as, atkritimo žodžio santykis, tai yra apie 20%. Tai yra sveikas. Tai dar nėra daug. Jo, yra tam tikros, sakykime, kategorijos, kur yra daugiau, bet tai jau signalizuoja, kad galbūt kažkas ne visai gerai, bet 20% yra norma. Kaip tu galvoji, kiek vartotojai pabėgtų iš Facebook'o, jeigu jie apmokestintų? Turbūt visi beveik. 99%. Ir manau, tas vienas likęs procentas suprastų, kad jis yra vienas ir tas pabėgtų turbūt. Nes ten, jeigu nėra kažko visos bendruomenės, kitų žmonių ar tam puslapių ir taip toliau, tai nelabai yra ką veikti tame. Kaip ir bet kurioje realiai interneto portale. Va čia marodė, nebūtų skelbimų, turbūt neįtumėt ten, ar ne? Arba nebūtų pirkėjų, turbūt niekas ir nedėtų skelbimų. Čia yra būtent va, tas skelbimų toks vadinamas network efekt arba spiralės efektas. Daugiau pirkėjų, daugiau pardavėjų, daugiau pirkėjų. Ir toksai sniego tai gniužtė įsisuka. Gerai, perbėkim truputėlį istorijai jūsų įmonės. Žinau, kad nu, čia va tiek, nebuvo susijungimo, pirkimo, akcininkų pasikeitimo, bet tokius įdomiausius momentus, jeigu galiu papasakoti. Pati pradžia tai buvo 1999 dar, tai Estijoje, pačio šaknis Estijoje buvo įkurtas nekilnojamo turto skelbimų portalas, jį įkūrė tam du, sakykime, verslininkai, ir jis po truputį pradėjo įsivažiuoti ir sugalvojo, kad reikia daryti tarptautinę plėtrą, žodžiu, ir sugalvojo, kaip ir tokia iš tų kaimininių draugiškų rinkų kažkuria imti, aišku, Lietuva didesnė, tai Lietuvoje ir atsirado tuo metu dar edomus.lt. 2005 metais tai vyko, tai Lietuvoje buvo įsteigta įmonė ir paleistas edomus.lt ir čia atsirado pirmasis biuras ir Justinas, kuris yra vadovas visos Baltic Classifieds Group, jis buvo pirmas darbuotojas realiai ir jis tebe dirba dabar čia. Tai nuo Adomuso prasidėjo ir tai buvo 2005 metai, paskui 6-7 nekilnojamo turto, kokia situacija rinkoje, turbūt pamena, tai buvo perkaitus visiškai, visi viską pirko, bankai dalino kreditus į kairę ir į dešinę, visi čia vakarėlis buvo ir visi jame šoko. Ir buvo labai daug konkurentų nekilnojamo turto portalų, kitų buvo 4-5 praktiškai. Ir vienas iš jų buvo Ruodas LT, kuris toks lyderis jau tuo metu buvo. Ir mes supratom, kad mums turbūt jau per sudėtinga yra konkuruoti visiems ir mes turim jį įsigyti. Tai 2006 metais įsigimo Ruodą, tada 2007, čia per tokią komišką truputį irgi istoriją, įsigijom Skelbio LT. Žinau, ar čia veldės tą istoriją, bet
tiesiog netyčia sužinom, kad jis kaip ir neblogus rezultatus neša vienai finansiniai įstaigai, daug užklausų gaunant būsto paskoloms ir gom kas tai skelbiu. Pasirodo, vat, kolegos Justino mama per jį prekiavo pardavinėjų įvairius daiktus, sako, jo, labai gera svetainė. Tai mes 2007 įsigijom, atrodė tuo metu visiškai beprotiški pinigai ir už aruodą, ir už skelbių. Kiek mokėjote už aruodą? Buvo paskelbta tas skaičius, man atrodo? Nebuvo paskelbta. Gal kažkur, kažkokia forma, turbūt nelabai galiu aš irgi pasakyti. Tai buvo litais ir tai buvo vis tiek suma ne šimtai tūkstančių daugiau, sakym taip. Tai tuo metu, atrodė, čia yra grandioziniai pinigai. Tai mes 7 metais įsigijom skelbių, 7 metais aš pats prisijungiau prie komandos. Tai prieš 14 metų ir toliau 2008 metais buvo toks vat, gal esminis irgi įvykis, tai mūsų įsigijo Naspers, tai yra Pietų Afrikos koncernas, vadinkime, kuris turi daug įvairių verslų pasaulyje, ten prasidėjo nuo kabelinių televizijų Afrikoje, toliau investicijų Kinijoje, Tencent gal teko girdėti, gigantas toks, tai berods 20% Tencent akcijų turi, tai ten milijardinė žodžių kompanija. Tai 2008 mūsų įsigijo, jie dairėsi plėstis, kur įvairių verslų, va, centrinėje, rytų Europoje, ir mes jų taikinėje atsiradom, žodžiu, ir mūsų kaip ir pardavė. Prasidėjo tokie įdomi istorijos, įdomus etapas, jų verslas buvo, kur jie matė visą potencialą, tai vadinami marketplace'ai, jie įsigijo Allegro Lenkijoje, Allegro PL, tai yra toksai gigantas, kaip vietinis eBay'us pavadinkim, jie sakė, čia yra ateitis, ir mes Estijoje tuo metu dar turėjom jau įsigiję Osta.ee, tai yra irgi panašus marketplace'as, tik tai vietinis estiškas. Sako, va, čia reikia šitą daryti ir paleidinėjom Lietuvoje mes tą projektą, čia irgi galvojom, kad kažkas iš to gausis. Bet greta to mes kažkaip labai tikėjom skelbimais. Labai tikėjom, matėm, kad iš jų galim padaryti verslą, buvom tokie vieni pirmųjų gal entuziastų ir mes visada vystėm labiau tą skelbimų verslą. O marketplace'as mūsų jis buvo šone, mes supratom, kad mums per daug sunku konkuruoti Lietuvoje su skelbiu LT, su mūsų pačiu projektu, kuris realiai tą pačią... Tai pačioje rinkoje veikia, net įvairių ten daiktų, ko tik nori, kategorijos nuo iki. Tai mes supratom, kad patys su savimi nebenorime konkuruoti, mes tada tuktų keltai, tuo metu vadinasi, uždarėm tą verslą tiesiog marketplace'ą, žodžiu. Ir tokia istorija sekė, kad mes 2009 metais įsigijom Svedbankas LT, o 2009 galima prisiminti, kas tai buvo per metai, tai yra tai kriziniai metai, kur darbuotojų niekam nereikėjo. Mes pradėjom dėrėtis 8-ais, atėjo krizė, tai 9-ais dar truputį ten nusidėrėjom, sakykime, ir įsigijom Svedbanką, kuris buvo nulinis realiai biznis, gal ketvirtas žaidėjas rinkoje, tai tikrai buvo toks nedidukas, sakykime, mes jį pradėjom vystyti, truputį gal kitokį priėjimą taikėm, ten mokestinom ir darbų ieškančiuosius bandėm, ir paskui ir darbdavius, ten kitokį truputį gal modelį sukūrėm nei visi kiti mūsų konkurentai, mes išsiauginom, dabar jis yra labai stiprus. Numeris vienas, daug kartų lenkė antrą žaidėją Lietuvoje. Tai sekė, buvo įsigijimas Svedbanko, toliau vėlgi įsigijom autogidą. Tuo metu, aš turbūt jau minėjau, nežinau, ar į kadrą papuls, bet turėjom autogidą, kurį vėliau iškeitim į autopliusą, grubiai išnekant. Ir tame etape, vat, Naspers, kada buvo mūsų akcininkai, mes bandėme eilę įvairių verslų. Tai buvo ir grupiniai apsipirkimai, ir e-tailas vadinamas, kaip elektroninė prekyba. Ir elektroninių parduotuvių nuomą, pabandėm, pamatėm, kad visgi iš to ten kažkokio tokio verslo, kuris mus tenkintų, nepavyksta sukurti. Ir tada išsigrynom, savo portfelį likom tik tai prie skelbimų. Ir 2014 metais mūsų įsigijo Esti Media, tai yra Estų žiniasklaidos medija toksai koncernas, kuris turėjo daug žiniasklaidos Estijoje, Latvijoje ir Lietuvoje. Tai ir prie to paties turėjo ir Autoplius LT. Skelbimų automobilių, skelbimų portalą, kuris, taip žodžiu, likimas suvedė, kad mes turėjome ir Autoplius, ir Autogidą, ir prevenciškai, kad nebūna, jau kaip ir įtarimą turėjome, kad per didelį koncentraciją gali būti vienose rankose, mes atskyrėme Autogidą, taip pat su keletą kitų verslų mes pardavėm, pasilikom Autopliusą, ir čia toks truputį mūsų gal kitas etapas prasidėjo 2014, vėl tapom tokia pabaltijo kapitalo įmonė. Buvome vienoje grupėje su 15 minučių, su BNS naujienų agentūra, kurie iš šių dienų išlikė mūsų bičiuliai, sakykime, taip. 17 berods metais, vystėme, ten buvo daug tokių, sakykime, pagerinimų, patobulinimų, tai jau Estijoje sustiprėjo mūsų verslas, nes buvo prieš tai nekilnojamas turtas ir marketplace'as, dabar atsirado antras nekilnojamas turtas, dar ten toksai mažas bendrų skelbimų portaliukas. Ir taip viskas pasisuko, kad 2000
19 metais mus įsigijo Apex, privataus kapitalo fondas, tai buvo toks didžiulis įvykis, apskritai visą verslo padangį po Baltijo, kad tokie, na, tokio mastelio, sakykime, tokio kalibro fondai, jie dar Baltijo nelabai pažįsta, jie taip buvo atsargus, sakykime, bet jau buvo toks profesionalus, labai pats jau procesas visos transakcijos, sakykime, to parsidavimo, jau turėjome ir savo konsultantus, kurie padėjo to organizuoti, jau daug turėjome patys, žodžiu, kaip ir parsidavinėjome aktyviai. Ir Apex buvo vienas iš tų finalistų, vėlgi ten su įvairiais nuotykiais, mums jie kažkaip patiko, sakykime, toksai geras buvo vaibas. Ir jiems pavyko mus nupirkti, sudalyvavo kaip ir aukcione, jie įsigijo, ar privataus kapitalo fondai įsigijo tam, kad parduot brangiau. Tai čia yra jų verslas, mes kaip ir to tikėjomis ir laukiam. Tik gal tas jų išėjimas dalinis įvyko anksčiau, nei mes tikėjomės. Ir šiais metais, 21 Liepos, realiai 5 dieną mes padarėm pirminį viešą akcijų siūlymą. Tiesa, dar su Apexais spėjome tame pusantrų, ten 2 metų tarpį įsigyti dar Auto 24 verslą Estijoje. Tai buvo kaip ir vietinis Auto Pliusas, grubiai šitą. Irgi lyderiaujančias pozicijas užimantis, labai geras biznis. Tam truputį irgi apsitvarkėm kažkiek, tam kažką keitėm, pagerinom gal kažkiek. Ir darėm tą vadinamą IPO, čia dar atskiras bus etapas. Kaip keisdavosi jūsų kaip vadovų vaidmo, kai jūs nupirkdavo akcininką, ne? Nupirko 100% paketą ir jie atvažiuoja čia tikrinti, žiūrėti, kokio lygio čia tie žmonės, atveža savo konsultantų būrį, viską krato, turto. Iš tikrųjų, tai taip galėtų būti ir būna, tai, bet mūsų atveju to nebuvo. Atvirkščiai, sakykime, netgi būdavo tokia viena sparnuota frazė, pamenu, kada mus nupirko Naspers ir jiems esant, ten keitėsi mūsų vadovybė, tarkime, ten, aš nežinau, turbūt kokius 3 kartus, kiekvienais metais vis kitas vadovas, ar ten regiono kažkokio, ar ten to segmento ir panašiai. Ir pamenu, vienas toksai labai, labai linksmas buvo mūsų vadovas Olandas, Dikas, jis sako, we don't want to fuck up the party. Sako, tikrai supratom, mes, kas pakels šuns vodegą, jeigu ne jis pats, ar ne, mes tikrai labai gerai dirbome, stengiamės ir visuomet elgėmės su įmonė kaip su savo. Ir jie matė, kad mes tikrai gerus rezultatus rodom ir netgi būdavo taip, kad iš mūsų mokydavosi daugiau, nei kad mūsų kažkas mokė. Turbūt pagrindinė vertė sudaro tai, kas yra padaroma Lietuvoje, ar ne? Vertinant Latviją ir Estiją, tai yra mažesnis indėlis. 2/3. Du trešdalis. Na, tai iš principo, reiškia, už lietuvišką verslą šiandien akcijų biržoje įvertinimas yra 1,3 milijono, iš principo. Milijardo. Tai nedažnai su milijardu susiduriu. Kada įmonė nusprendžia eiti IPO ir kokia iš to nauda? Vienas iš tokių sprendimo argumentų tai yra, kada tu tampi toks, na, jau tiek didelis, kad privatus kapitalas jau nelabai perka. Gali būti toks variantas. Kitas variantas gali būti, tai yra galimas kaip dalinis išėjimas, ar ne, iš to verslo. Gali dalį akcijų parduoti, dalį laikytis. Tu gali, tarkime, pasiimti kažkokią, išsiimti dalį pinigų, o toliau tam galbūt po kažkiek metų išeiti, gali būti privalumas. Gali būti, kad tiesiog tuo metu gera proga, tarkim, akcijų rinkos yra labai stiprios, tai verslai paklausius, ir galbūt tiesiog tu, kaip savininkas, akcininkas, gali užbrangiau parduoti viešai, nei kažkam, tarkime, privačiai, ir dažnu atveju taip ir būna. Svarstinguojamos viešos įmonės vertinamos labiau, aukštesni daugikliai ir panašiai. Tų priežasčių gali būti tokių įvairių, žinot, gali būti, kad nėra pirkėjo vieno, kuris nori ar gali įsigyti. Kompanijos dažnai deklaruoja, sako, mes ėjom IPO, kad prisitrauktumėm pigesnio kapitalo ir ne va taip plėtrai. Bet kaip tai atrodo, taip, jeigu pažingsniui, parduodi, tarkim, nežinau, 10% paleidė IPO kompaniją. Tiesa, kiek jūs paleidot akcijų? Nes šiuo metu yra parduota 40%. 40%, jo. Nu, va, parduodė 40%, akcininkai, kurie paleido savo dalį, gauna tos pinigus. Ir taigi ne kompanija gavo tos pinigus, o gavo akcininkai. Tai plėtrai, kieno pinigai bus naudojami? Jo, čia iš tikrųjų vienas geras argumentas dar dėl plėtros ir IPO. Tai tokiu atveju tai yra leidžiama papildoma akcijų emisija. Tarkime, mums ten reikia plėtrai iš 100 milijonų, tai mes tada praskėdžiam realiai visą akcijų krepšelį, visų akcininkų akcijų vertė sumažėja, bet įmonė gauna pinigus į savo sąskaitą, grubiai išnekant. Ir tokiu atveju reiškia, kad tavo, nors ir tavo mažiau akcijų turi procentaliai, bet vertėjų yra ta pati, nes akcijas iškeitė į grynus pinigus, ne kurie tave pasiekia, tai tuomet tuos pinigus gali skirti kažkaip plėtrai, investicijai, jeigu to reikia. Bet įmonėgi savo akcijų neturi. Na, aišku, pagal UAB įstatymą gali turėti iki 10%, ar ne? Tai jinai akcijų neturi, jinai jos parduoda. Kaip papildomą misiją akcijų išleidžia ir ją parduoda į rinką. Ir tiesiog gauna pinigus už tai.
Kiek kainuoja kompanija nuvesti iki IPO? Kainuoja daug ir priklauso labai nuo to, kur jūs. Nu, vat jūs ėjote į Londono biržą, ne? Tai, sakykime... Yra brangiausias, ką galima apie... Nu, ar New York'as, ne? Turbūt, jo, gal New York'e nebūtų pigiau, aš manau. Ir vėlgi, tu ką renkiesi savo partneriais, konsultantais ir toliau, galima pigiau, galima brangiau, bet tai, nu, ne vienas milijonas, ne du, ne penki ir daugiau. Kas pasikeitė tavo gyvenime per tuos 14 metų? Koks tu buvai tada ir dabar? Aš kaip galvoju, tai, nu, ką aš buvau padaręs, tai baigęs bakalaurą prieš įsidarbinant, o kažkokia, ar ne, šeima, karjera, viskas įvyko per tuos, na, esminiai, tokie gyvenimo lūžiai, kažkoks tam būstas nuosavas, ar ne, tai viskas įvyko per tuos 14 metų. Ir turbūt čia ne, visiems taip atrodo, pagalvoja, ar ne, ten praėjo, ar aš čia kažką padarėjau, ar aš čia kažką išmokau, bet kai pradedi, kai ruoši, tarkime, kokią nors tam kolektyvą, mes darome tokias apžvalgas, ar ne, ką mes padarėme per paskutinius metus ir panašiai, vat kada darai tokias ataskaitas, pavadinkim, supranti, kad jau daug kas įvyko ir tai, ką darai anksčiau, aš tave ten prisiminu ir su peintų baneriukus paaišiau ten kažkada prieš 14 metų ir ragelius kėliau ir atrašinėjau klientams ir pardavinėjau, žodžiu, viską patys darėm, tai jau buvo maža įmonė ir vis keli žmonės ir visi viską darė. Tai dabar yra tiesiog didesnis mastelis, kažkokie didesni gal tie projektai, darbai, bet nepaisant to visa mūsų komanda labai yra, kaip sakykime, hands on ir daro tikrai visus kasdieninius darbus, paimkite mūsų ir ten ir vadovo, ir vidutinės, ar aukštesnės grandies, visi labai įsijungia, įsitraukia projektus, ir visų klientais kalba, ir smulkiais dalykais rūpinasi, ir kažkokius dizainus papaišo, nu, visi labai įsitraukia ir manom, kad čia yra mūsų didelė stiprybė, kad ne kažkas iš viršaus sprendimus priiminėja ir per ten kelis lygius ateina kažkokia informacija, o visi viską sužino tiesiogiai, labai plokščio organizacinė struktūra. Ar jauti pasididžiavimą, kad sėdė lietuvių komanda, ar ne, kurie gali susiesti realiai su bet kuo, ar ne, iš pasaulinių kompanijų ir jaustis lygiai verčiai, ne, nes valdo jardinę kompaniją? Ne, tikrai yra tas jausmas. Mes kaip ir nebuvo mūsų toks pradžioje, kad tam tikslas pasiekti kažkokią vertę, bet kuomet mes prie to vis artėjom, tarkime, parsidavėm Apex'o, ir tam buvo didelis sandoris, mes paskui pradėjom suprast, kad žiūrėkit, galim dar prasiplėst, pradėjom truputį juokaut, čia vienaragis. Ir, nu, kažkaip tikrai tas pasidžiavimas yra. Man atrodo, mes pralaužėm tikrai ledus ir tą pačią į viešas rinkas, gal ir į Londono biržą. Na, Ignitis yra daręs Lietuvoje, bet ten dalinai į Londoną ir Nasdaq'e yra listinguoti. Tai manome, kad tikrai tokį indėlį padarėme ir toks netgi patriotinis jausmas šiek tiek irgi žaidžia. Tarkime, investuotojams mes pardavinėjom regioną, šalis, mes aiškinom, kad mes esam nariai Europos Sąjungos ir pas mus euras ir OECD ir NATO nariai ir pas mus taip auga augimas BVP yra didesnis nei kažkokie vidurkiai Europos Sąjungos. Mes tikrai tai darėm tokią šalies reklamą, tas irgi kažkaip malonumą teikia. Tau jūsų kompanija turi privatų lėktuvą ar dar ne? Neturi, neturės tikrai mums. Tai kodėl? Ir čia gal irgi įdomi tema. Mes taip jau darėm jau visiškai per karantiną. Ne, nu, tai pradėjom šių metų pradžio, ir tam 5 maždaug mėnesius visas tas dalykas trūko. Ir viską, absoliučiai viską, neturėjom nei vieno gyvo susitikimo, viską darėm per nuotolį, per Zoom'ą realiai. Tai ir toms lėktuvams prasmė yra labai stipriai sumažėjus ir aš dabar neįsivaizduoju, kaip anksčiau ten skraidydavom ir į Taliną, ir tarkime, ir į Londoną reikėdavo. O dabar atrodo, dėl kelių valandų sutikimo skristi, nu, toks absurdas yra. Tai norisi pabendrauti tikrai, o turėjom pirmą tikrą akis į akį valdybos posėdį. Tai smagu ir nueiti ir pavakarinėti ir pabendrauti, bet šiaip tai toms kelionių prasmė sumažėjus smarkiai. Mes tam geriam vandenį. Ar tiesa, kad tu niekada nesi geręs kavos? Ja, tiesa, čia reikėjo kažką apie save prašyti. Čia nejaukauji, tu niekada nejaukauji, nesigėręs kavos. Nesuragavęs kavos, kažkaip niekada nenorėjau, nereikėjo gal, o dabar toks azartas yra neragauti ir ką žinau, negeriu, nesakau, kad negersiu. Aš ir burokėlių nevalgiau ten iki 34 metų, gal dabar jau valgau. Tai negali žinoti. Mes pakeitėm lokaciją, atvažiavome Elektrėnus, ar ne? Taip. Čia išskirtinis daiktas, ar ne? Nedažnai Lietuvoje reikia griauti kaminus. Šis Pabaltijai turbūt toks vienetinis daiktas. Pagal dydį tai nėra didesnė nei Lietuvoje, nei Latvijoje, nei Estijoje. Tas kaminas buvo 250 metrų aukščio.
Dabar, ką mes matom, yra maždaug 72, jau viršus yra nugriautas, dirbama jau metus laiko. Jo, tai griauti vat kaminus, kai aplinkui šalia yra dideli tokie vat pastatai, veikintis pastatai, kaip čia vat šiluminė elektrinė, jau yra mum aukštasis pilotažas. Nieko gal tokio sudėtingesnio dar savo istorijoje nesame darę. O jeigu aplinkui nebūtų pastatų, tai ką jūs tiesiog susprogdintumėt? Jo, sprogdintų. Jo, sprogdinti. Tada paprastesnis būdas yra sprogdinti tiek pat griaunant. Nereikia tiek apsaugų, nereikia tiek priežiūros. Tai mes turime elektros linijas, turim vamzdynus, vat, šalia veikianti katilinė su dirbančiai žmonėm, apsaugoti zonas ir žiūrėti, kad dirbti taip, kad niekas nenukristų į šoną. Ir viskas nukristų ten, kur reikia, pakankamai sudėtinga ir ilgu. O jeigu nieko aplinkui nebūtų, sprogdinimas būtų tikrai kur kas pigesnė alternatyva. 10 kartų minimum. Kai nesi daręs tokio darbo, kaip jūs sugalvojat sprendimą? Žiūrit, kas pasaulyje, kaip tai daroma yra? Žiūrim, kas pasaulyje ir čia turim partnerį. Pasitelkiam subrangovus, nu, kur yra šio laikiniai statybai, niekas praktiškai neįsisuka be pagalbos, labai kokia specializuotas. Bet norėjau klausti, kaip jūs suskaičiavot, kiek gali trukti ir kiek kainuoti tokie darbai, už kiek parduoti savo paslaugą, ar ne? Skaičiavom savo technologiją labai dažnai, skaičiuojant viską iki galo nežinai. Tai suskaičiavom kažkiek tai blogiausią variantą, kaip galėtume padaryti. Daug mašys įvertinė ir tada jau tikslinamės tada, kai dirbam. Tai kiek kainuos va šitą kaminą nugriauti? 1 840 000 du kaminai. Du kaminai? Du kaminai. Ai, ten dar vienas mažesnis. Jo, ten mes dar pažiūrėsim vieną mažesnį, 150 metrų ir 250. Aš galvoju, šitą verslą pradėjai prieš 20 metrų, ne? Taip. Nu, nuo ko viskas prasidėjo? Pats grioviai kažką ir... Ne, montavau kranus ir man pakvietė vienas mano užsakovų kranų, kai klausyk, turi pažįstamą Vokietį, turi Vokietijoje bendrovę. Tos paslaugos niekas nedaro, tai buvo skylių grėžimas, sienų pjaustimas ir va, darom tokį verslą. Esi techniškai išprusęs žmogus, tau čia va, galbūt įdomu, naujas idėjas prie statybų. Aha. Ir tą verslą mes pradėjom su juo, pasikalbinom tą Vokietį ir pradėjom tą verslą trysę. Pagrindinė pirma gal idėja buvo dar tokia, kad apmokysim žmonės Lietuvoje dirbti su deimantiniais įrankiais, tais gręžti pjauti ir netgi siūsim į Vokietiją. Buvo tokia gal pirmas verslo planas. Ir visa ta verslo, kokia mano pradžia buvo, tai abu du akcininkai pasiūlė man nemokėti algos, mokėti minimumą ir 10% įmonės akcijų. Buvo toks, kad duosim tau 10% įmonės akcijų, dirbsi, dalysimės visi pelną, o štai atlyginimas artimiausius ten pirmus antrus metus minimum. Kuriais čia metais buvo? 2001. 2001 metais, supratau. Ir sutikai? Jo. Galimybės buvo tokios. Aha. Mačiau naujas galimybės, prieš tai turėjau du darbus. Na, koks 6 metus žiūrėjau, kaip dirba mano vadovai. Vis galvojau, pasimatuodavau tyliai, kad gal man išeitų, žinai, ir aš galėčiau taip panašiai. Ir, aha. O toks ir buvo tokia galimybė, į kurią kibau. Ir va, taip ir pradėjom. Tai mes pradėjom mūsų visą tą kompaniją, mes buvom du žmonės. Du žmonės, vokiečio duotas autobusiukas ir 3 gręžimo staklės. O dabar vokiečiai vis dar yra akcininkai? Ne, nėra. Viskas jau dabar vienas? Vienas. Iš pradžių po truputį išpirkau iš vieno, labai skyrėsi mūsų. Ir požiūris man buvo 27, jiem buvo po 60. Aha, man gauti pinigai, tai buvo, man reikėjo mašinos, autobusiuko, staklių įrengimo ir kad mes čia galim padaryti ką nors daugiau. Mes ten dirbom po metų, buvom 4 ar 5 žmonės. Aš savo norėjau, piešiau visokias vizijas akcininkam, kad kažkada tai čia galbūt bus 20 žmonių, galbūt 30. Kažkada tai bus didelė įmonė su savo aikštelėm ir daugiau galimybių. Jie sako, mes norim pelno dabar, vienam reikia būto Berlyne, kitam reikia... Čia va, kokių kitų skilių užkišti ir po truputį pradėjo skirtis, žinai, ten man 27 ir čia gal kažkokia tai titis, jam 60. Ir... Jiems jau reikia gražiai gyventi. Jam reikia gražiai gyventi dabar, tai 3 metus 4 lietuviškai pasiniovim su visokiais ten nesusikalbėjimais, paskui sutarėm, po truputį išpirkau akcijas iš vieno. Liko tik tai vokietis, gal 4 ar 5 metus, o su vokiečiu ant pačio galo. Irgi susitarėm ir jisai sako, aš noriu trauktis, noriu pagyventi Berlyne savo labai ramiai. Nereikia pinigų, tai kadangi aš pinigų neturėjau. Tai su savo paskutiniu akcininku mes kartu savo bendrovę apvogėm ir akcijas susipirkau. Ką reiškia apvogė savo bendrovę? Mokytis pamokė, sako, tai aš čia sako, tai ką, iš kur ten tiesiog
jeigu neturi pinigų ar nori įsipirkti tas akcijas, sako, taigi palauk, taigi įmonė tai turi. Nu, sakau, įmonė tai turi. Tai jis sako, žiūrėk, to čia mes iš tavo parodysiu. Jo, čia iš tikrųjų dar vienas būdas yra, kuomet bendrovės vienu metu buvo perkamos įmonių pinigais. Tu, jeigu perki turtingą bendrovę, tu gali užsiskolinti ir paskui jos turimais pinigais išsimokėti. Per tave taip yra, žinai, ten tokia mūsų, tai ten toksai yra, gali sakyti, mes vis tiek esam tokie amatininkai, esam tai labai specializuota įmonė savo, tokio, mes neturim kitų įmonių, neturim kitų įmonių akcijų, mūsų toksai pirmos grandies versliukas, gal sakykim, toks profesinis. Tai kokia dydžio bendrovė dabar? 60 žmonių. 60 žmonių, apyvartos kiek darot? 6,5-7. Na taip, maždaug. 6,5. Ir dabar jau visi duomenys yra vieši. Taip. Ir pelnai, ir EBITDA viskas skelbiama. Jo, ten nieko čia tokio labai ir paslaučių ir niekada neturėjom labai didelių. Ten daug kas labai mūsų priklauso nuo metų, nuo projektų. Aha. Labai dažnai netgi visa veikla priklauso nuo mūsų užsakovo, kaip mūsų užsakovo sutvarko savo vidinius procesus. Daugiau kaip pusę mūsų projektų mes dirbam ne vieni. Tavo darbe turi būti labai svarbu efektyvumas, ne? Nes pagrindai, kas jums kainuoja įrangą ir laikas, kiek jūs užtunkat, kaip greitai jūs sugebat nugriauti ir viską išvežti. Jo, ir kiek prisidarom papildomų rūpesčių, kokių tai vis tiek yra dar apsaugos priemonių, dulkės, triukšmas, kaip susitvarkom su atliekom. Gal vis tiek mes turim pakankamai didelę dalį atliekų, kurių mes patys neperdirbam. Procentais tai nėra labai daug, tai yra apie 0,5%, bet pinigais tai yra vis tiek kažkokia tai pinigų dalis. Tai kaip tvarkingai sutvarkiai su atlieko, kaip greitai padarai darbą. Turit kokią sistemą registruojat, kada atvažiavote į objektą, kada išvažiavote iš objekto, kas padaryta per dieną? Visos mašinos turi sekimo sistemas, turim. Ir tiek mašinos turi sekimo sisteles, tiek darbuotojai vedasi, vat kiek kuris, kokiam objekte mes pridirbom žmogvalandžių ir kiek technikos valandų. Va, tai tokias lentelės ir turim ir sistemas, kur registruoja. Ir tik tai vat, darbų vadovai reikia suadministruoti. O kaip pats aktyviai dalyvauji dabar veikloj savo? Kas yra pagrindinis pardavėjas? Aš. Tai va. Tai čia bėda. Mes blogai. Kiti žmonės parduoda prekes, aš tai parduodu tuštumą. Mano prekė yra tuščia vita. Iki 50 tūkstančių eurų parduoda pardavimus be manęs. Nuo 50 tūkstančių eurų aš jau turiu vieną akim pasižiūrėti. Žinai, ten to, kas yra suskaičiuota. Jeigu tai yra objektas, kuris didesnis kaip 100 tūkstančių eurų, arba griovimas yra, reikia nugriauti pastato dalį, aš jau prašau, kad be manęs nežiūrėtų ir norėčiau pažiūrėti pats. Mano patirtis yra įmonės resursas, tai jo reikia naudotis, kai skaičiuoji tuos pačius objektus kažkiek. Klausyk, bet tu niekada neparduosi šitos įmonės, jeigu tu esi pats didžiausias jo specialistas. Arba turėsi dirbti du pabėdną vakansą. Ne, tai žinai, ten didžiausias specialistas, tai negali ten būti labai kokio didžiausio, yra tikrai kitų ir tą... Kodėl neapmokai vat, žmonių ir neatiduodi jiems tos atsakomybės, kad jie važiuotų vertinti? Apmokau ir atiduodu, bet tik dabar tą atsakomybę, mes kartu visi susitarėm, kad šiandieną mums patogu dirbti, kai jinai yra maždaug vat, objekto 50 tūkstančių eurų ribose. Aha. Tai tų ten didesnių tų objektų yra kaip 50 tūkstančių eurų, kai kas liečia grįvimo darbus, jų yra apie 20%. Nėra čia jau tokio, žinai, labai didelė dalis. Kas čia per triukšmas? Čia dabar kalno hidraulinis kaltas. Mes griauname kaminą. Kaminus griausime su robotuku, kuris yra viršu iki 30 metrų aukščio. Aha. Nuo 30 metrų aukščio mes jau pasiekėm su savo ekskavatoriais. Ir dabar va, šita kaminas vienas yra nugriauta jau iki 30 metrų. Ir šiuo metu jardo dvi mūsų mašinos, daužo į smulkius gabaliukus. Aš mokykloje vesdavau... šokių maratoną. Ir kai tu ten 12-24 valandas prasėdi, kai pastoviai groja muzika, grįžti namo, atsigulu į lovą ir jausdavo tą patį, žinai, bytą. O kai tu prasėdi va, visą dieną prie kalimo aparato, atsigulęs į lovą, nejauti paskui galvoji to? Ne, va, jeigu stovėtum čia, kur mes stovim visą dieną, tikrai jausim, kabinu jisai to labai negirdi. Ai, yra izoliacija padaryta. Labai didelė izoliacija. Tik... Galvoju, turim puikią progą, mes turim savo partnerį Invega, tai jie kartais atsinčia man klausimą, tai aš noriu paklausti. Kaip griovimas atrodė prieš 10 metų, kaip atrodo dabar ir kaip galvoju, atrodys dar po 10 metų į priekį, kalbant apie inovacijas? Ar visada ir bus toks brutalus reikalas, ar nežinau, robotai atvažiuos paskui, nuskanuos čia su lazeris ir viską suvalgys? Automatizacijos bus tikrai daugiau ir...
po to, kai robotai važinės gatvėm, dar po 10 metų, vat jie galės ir pradėti galbūt griauti. Bet pirma turėtų atsirasti mašinose gatvėse. Čia yra daugiau kintamų veiksnių, sakykime tokių, bet tikrai bus daugiau, vis daugiau automatizacijos bus vis daugiau. Aš manau, kad mūsų įranga technika bus vis našesnė. Ir vis daugiau atsiras perdirbamo visokių galimybių, kad jeigu šiandieną mes paimam, priduodam metalo laužą, tiesiog armatūros tokį rinkinį, paskui čia parodysim, kaip jis atrodo. Tai aš tai labai manau, kad dar vėliau mes jau į vietoje, į konteinerį sudėsim kubinius, jau paruošim kaip metalo lydymo krosnį, va, kokį daiktelį ir išvešim. Ko dar Lietuva nieks nedaro dabar, tai betono gabaliukai, kuriuos mes naudojam kaip pagrindas. Vėliau šalia pat pastačius betono maišyklę, mes sumaišysime, įdėdami cementą ir iš karto statysim naują pastatą. O toks labai, žinai, kad va, tiesiog senas suvalgiai, naujas iš to, kad jis atsistoja kažką taip iš kitadėjus. Aha, skamba labai gerai. Viešai prieinami duomenys, ane, sako, kad jūsų įmonė uždirba nu, virš milijonų pelno, ne, ir daugiau turbūt, ten priklausomai, kiek sandorių tais metais būna. Bet ja, realiai priklausom. Pati įmonė yra bevertė. Kodėl? Jeigu žodį pavartoti bevertę toj plotmėje, kad jeigu mus norėtų parduoti, ar taip. Būtų kas už ją moka, tai manau, yra labai daug tiesos. Mes sakom, kad mes esam ne verslas, mes esam amatininkai. Kuo verslas nuo amatininkų skiriasi tai, kad nu, kol amatininkas ir meistras pameistrys ir kiti dirba, tol uždirba pinigus ir yra vertė. Jeigu meistras ir pameistriai išeina, tai ten nelabai yra, kad ten kas žaizdras lieka jo. Tai mes esam tas people's business, žmonių verslas. Mes esam verti tiek, kiek yra žmonės. Aišku, mes turim kažkokį savo brandą, turim galų galę patirtį visą įdirbį kartu, bet tai vis dėlto yra žmonės. Nu, mes nenorim galvoti, kad mes beverti. Nu, čia ne apie tai, jo. Taip, jeigu kažkas norėtų nusipirkti sumą advisors ar ne, tai... Tai turėtų perpirkti žmonės. Taip. Ką sumą advisors kažkada ir padarė, nusipirkdama šitą verslą iš sebo. Tai va, nu ko jūs pradėjot, kaip atsirado sumą advisors? Jo, tai jeigu sumą advisors, tai istorija pas mus tokia labai tiesmaučiška, sakykime. Nu, mes dirbom, tokia buvo bendrovė Sebenskilda, na, pirmaujantis šiaurės šalys ir, manau, ir Baltijos šalys ir Lietuvoje investicinis bankas, bet vieną dieną ne Lietuvos vadovybė, o apskaitai ir netgi ne Skildos vadovybė, o SEBO vadovybė nusprendė strategiškai, kad investicinis bankininkystės paslaugų nebeteiks Baltijos šalyse, pasikvietė mane ir paklausė, ar aš nenorėčiau nusipirkti šito verslo. Tai apturėjom su vat, Valerium, Jūrate, su tais kolegom, su kuriais dirbom vieną bemiegę naktį. Per tą naktį nusprendėm, kad norim nusipirkti. Ir, nu, taip ir nusipirkom tą verslą. Bet tas verslas, kadangi pirkom iš esmės tai patys save, tai toks ir buvo žmonių perėjimas. Aišku, prisimėm įsipareigojimus, kad sebui nebūtų kažkokių reputacinių blogų dalykų ir taip toliau. Tai vat, kaip sėdėjom šitam ofise, tai ir sėdim, tai mūsų tas sumos CV yra, toks galima pasakyti, nuobodus. Mes esam daug metų dirbam tą patį, dar ir prieš sumą, dar kokių daugiau negu 10 metų dirbam tą patį, tie patys ir ten pat. Tai va tokie ir važiuojam labai tą savo stuburo liniją. Tai kad mes dar prieš dirbdami, kad mes dabar bijau sumeluoti, bet turbūt kokius 17 metų mūsų ta kertinė komanda yra kartu. Tai aš net nežinau, Lietuvoje yra kitų konsultantų, kur brandolys, didžioji įmonės dalis būtų ten 11 metų dirbtų kartu kaip komanda ir važiuotų. Tai turbūt tuo esam kažkiek įdomus ir išskirtiniai. Kaip jūs sakote, ne, jeigu jūs, tarkim, susirgsit, sugalvosit, pasitrausit ar ne, tai tas verslas pats iš savęs jau negeneruos pinigų. Ar jums nebuvo matant tiek sandorių ir tiek norinčių parsiduoti verslų pagundos nusipirkti kažkurį tai atėjusi? Tai mes negalim to daryti. Vis dėlto gal mes esam tos teisingos, gal nesakyčiau senesnės kartos, bet teisingos kartos, tai yra interesų konfliktas. Tu
arba konsultuoji, arba perki. Nu, tu gali sakyti, aš atsiriboju, aš norėčiau atsistoti kitą pusę, man patinka tavo verslas, aš noriu nusipirkti. Vis tiek negali, kadangi tu sužinoji tą informaciją dėl to, kad tu buvai konsultantas. Tai tada tu iš pradžių turi išeiti, nebedirbti, tada turėtum tą informaciją apie kažkokią perkamą ar parduodamą bendrovę sužinoti nebe per savo konsultacinę prizmę ir tada ateiti ir daryti. Čia tas yra angliškas, nu, fiduciary duty, arba, kaip sako, klientas stovi prieki ir tu dirbi klientui. Čia visų profesionalų, advokatų, auditorių, investicijų bankininkų, čia yra ta auksinė taisyklė, kuri turi galioti. Tu negali perlipti, nes jeigu tu pradėsi savo interesus statyti prieki kliento, tai tada nebūtų taip, kaip aš nebūčiau 20 plus metų versle, jeigu aš savo interesus pradėčiau prieki kliento statyti. Kas su manim norėtų dirbti? Taip. Ir iš principo jūs turbūt nelabai gali tapti akcininkais, ar ne, ten labai daugelių bendrovių. Galima, yra taisyklės, kaip tu gali tapti, kaip finansiniai konsultantai gali tapti bendrovių, bet yra tas vadinamas disclosure, tu turi atskleisti, bet ganėtinai nepatogu. Nu, tarkim, jeigu aš dabar nusipirkčiau kažkokios bendrovės akcijų, ir ateitų kažkas ir sakytų, aš noriu tą bendrovę pirkti, aš jau kaip ir turiu tam interesų konfliktą. Bet ten yra išsprendžiami tie klausimai, čia daugiau skonio reikalas, ar tu nori tą daryti ar nenori. Tiesiog tu turi deklaruoti, pasakyti savo interesą, kad turi, jeigu ten kažkokioj milžiniškoj bendrovėj, ten turi 0,00 kažkiek akcijų, tai nemanau, kad kažkam yra problema. Bet jeigu, tarkim, į kokį lietuvišką UABą investuotum ir būtum ten, tarkim, akcininkas tarp su balso teise, kokie valdyboje dar kažką, tai nežinau, nelabai. Mes asmeniškai savo komandoje esam sutarę, kad mes nesam jokių kitų įmonių valdybose, tarybose ir mes darom grinai konsultacinį verslą. Tai kaip jūs savo pensiją apsirūpinsite? Tai taip ir apsirūpinsim, pirksim pensijų fondus ir perkam. Nežinau, ką daro kolegos, čia kiekvienas asmeninis reikalas. Tai aš asmeniškai, tai kadangi man užtenka šitam versle, kurios jis yra, va, taip sakysim, sviruojantis, tai pensija, šeima ir ten kokia pensija yra šventas dalykas, ten yra pinigai padėti ir jie nieko bendro neturi su kaip šito amatu, dabar kaip sakyti, kaip sakiau, ne verslu, bet amatu gal labiau. Nors, vat, kaip jūs sakot, jeigu ir iškyla klausimas, kam tau konsultantas, tai greičiausiai anksti dar, ar ne? Arba tau nereikia dar daryti to sandorio, ne? Bet vis tik, tai kam konsultantas jo reikalingas? Tai konsultantas reikalingas tam, kad pasiekti klientui tikslų. Nu, gal ir kažkiek nuvalkio tą frazę, bet pridėtinė vertė yra. Tai konsultantas turi sukurti savo klientui pridėtinę vertę. Nu, imkim pavyzdį tokį. Ateina klientas ir sako, tarkim, noriu parduoti įmonę, manau, kad 20 milijonų man būtų ta suma, kuri mane tenkintų. Mes su juo dirbam ir parduodam už 30 milijonų. Tai tikrai jam yra gerai ir turbūt jam labai aišku, kam reikalingas klientas. O kaip iš 20 padaryti 30, ar apskritai padaryti, kad ir už 20 vyktų, tai vėlgi turbūt tas dalykas, kuris bet kurioj kitoj srity veikia. Turi sukurti konkurenciją, turi tą įmonę padaryti patrauklę, kad ją norėtų pirkti, kad dėl jos konkuruotų idealiu atveju kuo daugiau pirkėjų ir tada jos kaina kyla ir ją gali parduoti. Bet konsultantas, finansinis konsultantas visus tos dalykus ir dėlioja, kad paimti įmonę, padaryti, sustiguoti ją taip, sudėlioti, kad ji būtų patraukli, žiūrėti investuotojo akimis, nes savininkui gali būti, kad ji atrodo labai faina, o investuotojo akimis atrodo visiškas jovulas. Tai vat, būtent pažiūrėti investuotojo akim, nes mes atstovavim ir pirkėjus labai dažnai, tai mes žinom, kaip tas vyksta. Ir tada sustiguoti taip, sudėlioti konkurenciją, pereiti per visą derybų procesą ir taip toliau, ir užbaigti sandorį ir gauti klientui tą naudą. Aš vat apie jūsų paslaugos kainą noriu pasikalbėti. Ne? Aš įsivaizduoju, kad yra kažkoks procentas iki tos norimos sumos, ar ne, nu, vat aš tarkim parduodu įmonę, aš sakau, kad vat ten kažkokia suma mane tenkintų, mes susitariam jūsų procentą ar ten sumą, ir jeigu jūs padarote ženkliai daugiau, tai tikėtina, kad jūs galit pasiimti didesnę dalį tada, ne? Darot tokią schemą ar ne?
darom, bet apskritai gal reikėtų paaiškinti, kaip veikia mūsų gildijos brolis. Kaip tai, nes mes esam turbūt ženkliai skirtingi nuo kitų profesionalių konsultantų, nuo auditorių, teisininkų ir taip jau. Tai mūsų, jeigu taip sakykim, klasikinis užmokestis, jis yra tam tikras fiksuotas mokestis, kuris, sakysim, bendram kontekste įvykus sandoriui, na, turbūt apie 10%, gal mažiau, nuo visos sumos sudaro. Nu, kartai gali per mėnesį mokamas ar kurs etapų mokestis. Tada yra liūto dalis yra sėkmės mokestis, kur yra tam tikras procentas nuo sandorio. Aš sakau tam tikras procentas todėl, kad mega sandorija jisai gali būti ir mažiau negu 1%. Mažesniam sandoriui jis gali būti ir keli procentai. Mhm. Ir tai, ką jūs sakot, mes savo žargonę vadinam kikeriu. Ir pakankamai dažnai būna, kad susitarėm, kad jeigu bus, sakysim, pasiektas tas at, bazinis kliento rezultatas, tai yra vienas sėkmės mokesčio procentas, o virš to, ko jis nori, yra kitas. Gali būti ir ne tik kad dar kitas, bet ir dar kitas, ir dar kitas. Mhm. Tai laiptuota schema, kur kuo arčiau kosmoso apie tai, ką niekas nesvajojo, to turbūt ir mūsų užmokestis yra procentinė išraiška didesnis. Kartais kompanijos didžioji vertė tai yra jos savininkas. Jis turi visus kontaktus, jis turi pagrindinį know-how, ar ne, jo kompanija gerai uždirba ir jis vieną dieną sugalvoja parsiduoti. Kaip jūs tada vertinat tokią kompaniją? Iš karto prieštaraučiau, pavyzdžiui, tarkim, tokie pavyzdžiai yra, kaip minėjau, advokatų kontorų. Kadangi yra parduota, nu, vakaruose, ne Lietuvoje, yra buvusio, kad parduotos advokatų kontoros, tai kuo mažiau advokatų kontora priklausoma nuo kertinių žmonių... Nuo žvaigždžių? Nuo žvaigždžių, tuo jinai yra brangesnė, saliginai, tarkim, pagal kažkokius pelnus ar apyvartą skaičiuojant. Tai, bet jeigu savininkas, tas, tarkim, žvaigždūnas, nuo kurio viskas priklauso, jeigu jis parduoda ir jisai sutinka pasilikti ir toliau dirbti, tai tokiu būdu ir išsprendžiama. Mhm. Jeigu jisai nori atsitraukti, tai tada didelis klausimas, gal netgi ne kainos klausimas, gal šis nėra ką pirkti. Mhm. Tai žodžiu, čia patarimas kiekvienam verslo savininkui, kuris yra kritinė persona toje kompanijoje, patarimas yra ruošti kažką į savo vietą ir kad kompanija būtų savistovi be jo, kiek įmanoma. Jeigu jisai iš tikrųjų yra kritinė persona verslui, nu, tarkim, jeigu tai yra kažkoks ypatingai gabus vadybininkas nekilnojamo turto kompanijoje, kuri turi turto už 100 milijonų ir jam pasikeitus turtas vis tiek išliks ir nuomos kontraktai nepradings, tai tada gal ir nebūtina, bet jeigu mes kalbam apie tai, kad vienas žmogus ar keletas žmonių iš principo generuoja bendrovės visas pajamas ar pelną ir jiems pasitraukus pasitraukia ir rezultatas ir nėra ką palikti technologijų, patentų ar kažkokio turto, tai jo tada reikia dėlioti. Tai klausimas, ar tokie dalykai persiduoda. Jūs paminėjot gerą dalyką, gerą modelį, ne, kuomet jeigu, tarkim, esi pirkėjo pusėje, perki kompaniją ir galvoji, ar be šitos vadovų komandos, tarkim, jeigu jie sugalvoti atsitraukti, ar tas verslas dar sugebės rodyti rezultatą toliau. Tai tada jie irgi bonusuojami, priverčiami kažkiek tai laiko atdirbti kompanijoje, pasiekti tam tikrą rezultatą ir tokiu būdu liktai tu užsitikrini, kad tas verslas dar gyvos ir po to. Taip, aš tik tai žodžio priverčiami nenaudočiau, nes nelabai priversi. Motyvuojami, galbūt taip reikėtų pasakyti. Ir nu, yra įvairių variantų. Yra žmonių, kurie tiesiog taip myli tą savo darbą, kad jis gal netgi pardavęs, gavęs daug pinigų, vis tiek dirbs, bet aš manau, tai daugiau išimtis. Nu, tokį mažą patarimą duokite. Ne? Jeigu kažkas galvoja apie savo verslo pardavimą, kokie yra tokie baziniai, smulkus dalykai, kuriuos būtina padaryti ir kurie labiausiai iškelia verslo vertę pardavimo momentu. Tai jau nuogai kalbant, tai vat, kaip kalbėjom, vis tiek yra EBITDA ar kažkoks kitas pelno rodiklis. Žodžiu, nebeslėpti pelno, rodyti viską, ką turi maksimaliai. Neslėpti, bet tai visų pirma reikia jį uždirbti. Tarkim, tai tu turi uždirbti pelna, tai jeigu gali tą padaryti, jeigu gali įtempti raumenis ir užpumpuoti kuo geresnį rezultatą prieš pardavimą, tai tą reikia padaryti. Tačiau iš tokio nuogo finansinio taško. Jeigu šiaip iš tokių dalykų, tai tiesiog reikia savo to parduodamo daikto didinti patrauklumą ir paimti, nu, ne, iš liaudiškos
išminties paprastus dalykus. Vežant seną automobilį turgų parduoti, reikia jį išsiurbti, nuplauti. Šitą galbūt patikrinti, kad nebūtų kažkokių didelių nubrozdimų. Lygiai tas pats galioja, jeigu parduodė apie verslą. Nu, jį reikia sutvarkyti, kad jis atrodytų patraukliai. Padaryti tos elementarius dalykus. Tai, pavyzdžiui, jeigu konkrečiais pavyzdžiais kalbant, jeigu ten yra kažkokių žmonos automobilių ant įmonės, ar kažkokių sudėtų keistų dalykų poliso namų, tai tu žinai, kad investuotojui tas nepatiks, jis tų dalykų tikrai nenorės. Ir nepalik investuotojui, būnant nepatenkinam, spręstų klausimus. Susitvarkyk tą elementarią higieną, bent jau, kad ta įmonė atrodytų tvarkingai. Jau nekalbant apie tai, kad, sakykim, jeigu neaudituota, tai geriau audituoti. Tai gal kainuos ten 15 000 už auditą, jeigu ten nedidelės įmonės. Bet investuotojui atėjus bus daug daugiau komforto ir jisai galbūt tau sumokės vieną papildomą EBITDA daugiklį, dar kur tau auditas atsipirks ten keleriopą ir gal 100 kartų. Ar galima brangiai parduoti nuostolingai veikiantį verslą? Absoliučiai. Tai, nu, čia aš nieko naujo nepasakysiu. Nu, Vintedas mūsų žymusis. Dabar vertina, kad tai yra jau vienaragis, bet iki šiol nuostolingas. Tai, nu, jis visas dar neparduotas ten raundais, bet tai Tesla. Kiek kainuoja tiek pat, kiek visi kiti automobilininkai pasaulio kartu sudėjus. Tai jo, čia pilna tokių. Ar galima parduoti nuostolingą lietuvišką verslą kažkam? Taip, galima, esam pardavę ir gerai pardavę nuostolingai veikiančius verslus. Bet jie nebuvo blogi verslai. Jie buvo nuostolingi tuo metu, bet su labai didelė aiškia perspektyva per artimiausius kelis metus uždirbti ir pelnus, ir pajamos, ir pelnus. Apie perspektyvą pasakėt. Kiek pardavimo momentų yra svarbi perspektyva? Ne? Kiek, tarkim, papildomų ebitų galima įrodžius pirkėjų, kad va, čia tikrai yra perspektyva ir ten bus augimas kažkoks? Labai svarbu. Iš principo investuotojai perka ne praeitį, perka ateitį. Tai praeitis svarbi tiek, kiek ji sudėlioja pagrindą tikėti ateitim. Tai pavyzdžiui, jeigu mes dabar pardavinėtumėm kažkokį įmonę, va dabar imamės kontrakto ir einam ją pardavinė, tai mes jau savo visą pristatymą ruoštumėm tikrai ne 20 metų finansinio ataskaitų pagrindu, kaip minimum 21 metų, o priklausomai nuo verslo gal ir 22 metų pagrindu. Labai toli į priekį kažką dėliot sudėtinga, nes jau niekas nežino, kas bus ir na, sunkiai pamatuojama, bet jo, turi, ypač jeigu tai yra augantis verslas. Tai reiškia, kai turi gerą praeitį ir gražią perspektyvą tai, ką galima dar patikrinti, artimiausių metų tai yra idealus laikas eiti į pardavimą, jeigu aišku, verslininkas to nori. Kiti nori visą gyvenimą gal su to verslu likti, tai nereiškia, kad visada privalo, bet jeigu nori parduoti, tai va, tas variantas, sakyčiau, yra idealus. Kam geriausia šiuo metu išeiti ir parsiduoti? Šiaip madinga viskas, kas yra žalia. Tai žalioja energetika, madinga, be to yra prognozuojami arba tie vadinami, nu, dabar sako COVID resistant, bet nu, šiaip anksčiau sakydavo cycle resistant. Tai reiškia, nu, ciklui atsparus verslai. Pavyzdžiui, mažmeninė, maisto prekių mažmeninė prekyba, kuri, iš principo, kas bebūtų, jinai yra tvari, atspari, taip pat, kaip ir minėjau, infrastruktūra, tarkim, kažkoks ar tai dujų, ar elektros, ar kažkas, viskas aišku, dėliosi kažkokių ten nenumatytų dalykų, nelabai bus. Tai dabar tie dalykai yra madingi, kadangi nepriklausomai nuo to, kad visi sako, pinigų yra daug ir visi griebia, čia gali susidaryti įspūdis, kad visi tik startupus perka. Rimti fondai, jie balansuoja ir jie nori ir saugių investicijų, ir nori tų, sakysim, augančių investicijų. Gerai, ir pabaigai mes turim savo tradicinę rubriką, kuri vadinasi Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Kiek uždirbančios įmonės savininkas jau gali laikyti save milijonieriu? Milijoną, jeigu uždirba.
tai gali laikyti save milijonierium. O jeigu pardavimo atveju vertinti? Tai pardavimo atveju užtektų turbūt kelių šimtų tūkstančių eurų pelno, sakykim, taip, tam, kad jis galėtų pardavęs įmonę gauti daugiau negu milijoną. Kas daugiausiai uždirba per krizę? Per krizę, aišku, mes. Per kokią krizę, žiūrim. Kas tau yra finansinė laisvė? Galimybė nežinoti, kiek kainuoja dešra arba sviestas. Nežinai, kiek kainuoja dešra ir sviestas? Tiksliai ne. Kam reikalingas emocinis intelektas? Tai dvi Nobelio ekonomikos premijos ir pastaruoju metu duoto žmonėm, kurie įrodė, kad vis dėlto ne sausa matematika, o būtent per emocinę prizmę ir emocinis intelektas turbūt žmonių valdo veiksmus. Kaip buvo pastatytas Egipto piramidės? Pripylė žemių ir vilko, akmenį šitągi į kalną ir paskui padėjo vietą. Jo, jeigu mums reikėtų pastatyti Egipto piramidę, naudojant savo techniką, tikrai statytume panašiai apie kokius 8 metus dėjo. 8-9 metus? Jo, šiandieną. Šiandieną, vat kokią mes esame. Jeigu reikėtų pastatyti tą vieną piramidę, 8-9 metus. O kiek procentų tavo laimės sudaro pinigai? Tai nežinau, man pinigai kaip ir svarbu, sakykime, yra, bet aš noriu apie juos tiesiog negalvoti, kad jų būtų tiek, kad nereikėtų rūpintis, kad jų ten gali pritrūkti ir panašiai. O kur reikia dėti pinigus, kai neturi fantazijos? Tai jau, aišku, nekilnojama turta. Dar ir atsiperka. Ar įmonės gali drausti meilės romanus? Turėjome ne vieną, tikrai nedraudžiam. Aš manau, kad ne, kaip, ne, turbūt tas dalykas, kurio negali uždrausti, nes vis tiek įvyks, ar ne, kažkur vėl kitur, tai kad žmogus dėl to pabėgs iš darbo. Aš manau, kad jeigu tai netrūdo tavo darbui, mes turime kelias šeimas sukurtas ir mūsų įmonės viduje ir su vaikais, tai nemanau, kad turėtų drausti, jeigu tas netrūdo. Apie kokį sandorį svajoji? Nu, greu žirmūnus. Apie kokį sandorį svajoji dabar? Manau, kad mes norėtume daryti tą, ką gerai išmanome. Būtent skelbimų, online skelbimų verslą. Tai norėtume dar šitoje vietoje prasiplėsti ir tikrai yra dar vietos mūsų žemėlapyje, sakykime, ne visur užpildyta, eksiukai ne visur sudėti. Apie kokį sandorį svajojate? Apie paskutinį. Prieš išeinant į ankstyvą pensiją. Na, tai to jums ir palinkėsiu ankstyvos pensijos. Ačiū. Ir kad niekad nežinotumėt, kai kainuoja batonas. Ačiū. Ačiū už interviu. Tie, kas daugiau nei metu žiūrite mūsų laidas, žinote, kad aš nesu tas, kuris aklai agituoja už verslo darymą. Manau, kad kur kas svarbiau yra tiesiog būti laimingu darbe ir rasti, kur jūs galite save išreikšti. Kartais išgirstu pasakymų, kurie labai taikliai apibūdina mano mintis, tik aš pats nesugalvoju žodžių, kaip tai apibūdinti, ir būtent tokie žodžiai buvo pasakyti Google vadovo viename iš paskutinių trumpų pranešimų. Įsivaizduokite, kad jūsų gyvenimas tai yra lyg žongliravimas 5 kamuoliais. Tai yra darbas, šeima, draugai, sveikata ir siela. Jūs jį žongliruojat. Ir tik vienas kamuolys iš jų yra guminis. Tai yra darbas, kuris jums iškritus iš rankų, jis gali atsitrenkti grindis ir vėl atšokti. O visi kiti kamuoliai yra stikliniai. Ir jeigu jūs jį pamesite, tai jis į pradinę būseną greičiausiai jau negrįš. Todėl svarbu yra susikoncentruoti į svarbiausius dalykus. Tai ko noriu jums palinkėti? Raskite būdų darbe būti tiek efektyvus, kad sutaupytumėte pakankamai laiko ir jį galėtumėte skirti tam, kas iš tikrųjų svarbu. Tam kartu tiek. Iki.